Seabed lošimo automatai. Ruletė. Lažybos. Stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Sveiki, YouTube televizijos žiūrovai. Įsijungia kanalą Pados aikštelė. Žilinas Aleksandravičius tradiciškai jau įsikūręs kairiam kampe, jau čia stovyklavietė, jo nieks neištrauks. Ir turim naują svečią Tautvydą Šležavą, atvykusi net iš Kauno. Sveiki, vyrai. Sveikas, Harry. Sveikas, Žilva. Aš pagalvojau dar, kad Šležas, esi galimai žinomiausias dabar Lietuvoje Šležas. Bet sakau, galimai žinai dėl ko? Dėl to, kad šnekėjau su draugeliu. Sakau, filmuosiu vat, podcastą, sakau, vat, Augustas Šuliauskas išvaręs atostogų. Kažkaip pašnekėjom, sakau, Augis, aš gal pailsėsiu truputį nuo krepšinio, žinai, noriu išsivalyti galą. Tai vat, sakau, Šležas bus. Sako, tai kaip čia ta Šležas, sako, ir jis bent šneka normaliai. Nu, tai sakau, čia KMT, reporteris buvo, šiaip visur komentuoja. Nu, geras, kažkaip manis toks, sako, prastai šnekantis. Nu, šiaip vyresnis. Sakau, tai kad jis ten man metais vyresnis už mane. Ne, tai Andrius Šležas? Ne, sakau, Tautvydas Šležas. Ai, nu tai va, ir dabar galvoju, tai žinai, man atrodo, kad jau Tautvydas tampa numeris vienas Šležų, ypač jaunai kartai. Bet čia man niekada nepatiko mano pavardė, kažkaip mane visi vadindavo, kad mano vardas yra ilgas, Tautvydas, nuo pat mažens visi vadindavo pavardę ir man kažkaip nepatikdavo, nes, pažiūrėjau, krepšinio pasaulyje, sakoma, netgi dažnai treneriai mėgsta vadinti žaidėjus vardais, nes kartais pavardės vadinimas demotyvuoja, tai man visada, jeigu, aš nežinau, gal mama tėvą šaukdavo Šležas, kaip prisidirbdavo, tai man visada patikdavo vardu, bet dažniausiai vadindavo pavardę. Nu, čia reiktų brolio paklausti. Torė Mesina, kai brolis Madride žaidė, atsimenu pats puikiai komentavau vienas rungtynės. Veličkovič, Lavrenovič, Justeichė, va tai buvo. Va, nevadindavo Mesina jų vardais kažkodėl ilgiausiam pavardėm jos vadindavo. Bet dažnai krepšiniai yra taip ir dažnai treneriai sako ir patarė, nežinau, ten gal skirtingo amžiaus, skirtingų kategorijų krepšininkas, kad geriau vadinti vardu. Kalbos nėra, o dar geriau nicknameu vadinti. Kažkaip nepagarbiai skamba, ne pavardė, visada toks, kai ten Zinkovai prie lentos, nu, jo, toks iškart lyg prisidirbęs arba taip, taip, taip prisidirbęs. Gudra tai gudra, lučia tai lučia ir mes visi žinom apie ką kalba ir taip, viskas. Taip. Trumpintos pavardės, pagarba tam žmogui, jo nickname'as, absoliučiai vienintelis unikalus. Treneris tave gerbė. Vienareikšmiškai. Nu ką, vyrai, tai pažiūrėkim, kiek gerbiam karalius Mindaugo taurę, kuri praėjo jau prieš kiek čia lygį savaitę. Bet galvoju, dar galim aptarti nekiek gal žaidimą, šiaip bendrai visokių minčių iškėlė. Mums šie metai, tai tradiciškai ten čempionas nepasikeitė, bet pradėjom kalbėti, ar neatsibodo tas pats formatas, nes aš žiūriu per savo prizmę, aš važiavau šiaip ir pažiūrėti krepšinio ir aišku, vakariniai daly padalyvauti, tik šiaip nesustiko mane. Jo, aš mačiau, kad tu buvai tribūnose, labai norėjau prieiti pasisveikinti, bet kadangi toks didelis rautas žmonių, toks didelis rautas informacijos, tu pasimeti visam tam tokiam krepšinio trance, kuriam žmonėm po tris kartį dieną ranką paspausdavau, nes neatsimindavau, ar aš su jo mačiau šiandien ar ne. Labai norėjau prieiti pasilabinti, bet tiesiog nepavyko per darbus. Labai malonu toks. Nu, man buvo du tikslai, žinai, kad matė, su Edu Mnickum susitikti ir su Šležu. Tai va, vienas iš dviejų pavyko, tai bent tiek. Kaip tau, Žilvinai, bendrai jausmas, žinai, toks bendrinis, šiandien neikim gal į krepšinio tos taktikas, bet bendrai, vat, praėjo KMT ir vat, koks jausmas? Kažkur matyta, neįdomu? Ar... Aš vėl pasikartosiu nuo to, ką sakiau ką tik, prieš mums pradedant kalbą, Tautvydui pagarba, gyvas, nešabloniškas, su originaliais klausimais ir su turbūt tokiais neprognozuojamais atsakymais, su labai gerai parinktais pašnekovais, pirmiausia, todėl, kad mes kalbam ne vien apie krepšinį, mes kalbam, kaip treneriui būtų autoritetu, kaip išmokyti, kaip privers žaidėją žaist gynyboj. Jeigu mes žinotume atsakymą į šitą klausimą, Jėzų, mes visi būtume treneriai, mes visi žvaigždės išugdytume, mums nieks neįmestų. Mes visi apsigintume, kaip vadyboj turi dirbti komanda, kokios yra komandos direktoriaus sporto pareigos, ką daro treneris, kokia jo yra įtaka tarptų dviejų kitų sferų, vadinkim taip, direktoriaus ir skauto, pavyzdžiui, koks yra santykis tarp jų, kiek yra svarbus trenerio žodis toje situacijoje, nebūtinai treneris pradeda darbą nuo pradžių sezono. Jis gali būti atėjęs, vat, sakykim, tokioj situacijai, pagvildent nuolat dabar skalpojamus trenerius. Kiek jis atėjęs į naujo komandą gali turėti savo svorio, savo žodžio, kiek jis gali priklausyti nuo sporto direktoriaus, kiek jis gali komunikuoti su skautu, kiek jis gali spaus skautą, kad, sakykim, jam vieną kitą žaidėją kažkokių langų metų dar atiduotų. Tai vat šitoj vietoj man labai patiko šitas toksai perliukas šitose krepšinio maratono transliacijose. Nu, pats žaidimas, nes nori plėstis labai, būčiau labai nustebęs, jeigu Žalgiris būtų nelaimėjęs. O su kuo Žalgiris žais finale,
faktas, kad sprendėsi pusfinalį, apie Šiaulius niekas garsiai nekalbėjo, tebūnie Kaunas norėjo šiek tiek pasitaupyti, gal ir pasitaupė su Šiauliais, bet viskas baigėsi planuotai, viskas baigėsi taip, kaip baigėsi, apie snaiperių konkursą fiasko, nelabai norisi kalbėti. Apie gravitūrą? Kaip taip gali būti, bet vėlgi, nu, šiek tiek liūdna. Aišku, Martynas būtų pataikęs paskutinį iš kampo, manau, kad būtų laimėjęs tą turnyrą. Dabar paradoksas ar ne, bet kurį laiką nu, negali lietuviai snaiperiai laimėti snaiperių konkursą. Tai kažkaip, tai va, tai tiek, o daugiau, nežinau, gražus renginys, man patiko. Aš, aišku, prie televizoriaus dirbau su to renginiu, tai man patiko. Ekranas didelis, smagu buvo, emocijų daug buvo. Pusfinalis buvo geras. Nu, tautydai, čia kaip iš žiūrovo pusės, tau kaip iš aktyvaus dalyvio, va, kad net pasveikinti neturi kada. Jo, labai, labai gerai organizuotas renginys, tikrai didelį įspūdį paliko tiek ir draugam atvykusiems, tiek ir mano mamai, kuri nebuvo krepšinio rungtynėse daug metų, tai tikrai pasitaiko tų žmogiškų klaidų ten ir su ta gravitūra tavo įvardinta ir su tritaškių konkursu, bet šiaip kiek daug darbo įdedama, kiek daug detalių yra ir atrodo, čia suorganizuota renginiai yra bim-bam, bet iš tikrųjų kiek daug ten kintamųjų visų, kur reikia staigiai prisitaikyti, reikia staigiai pakeisti dalykus, reikia, kaip ir minėjai Žiliūnai, pakalbinti tam tikrus, aš kartais net nežinodavau, ką aš kalbinsiu, nes jis rinkdavo salį, reikėdavo staigiai sugalvot, nes sako sekantis taimautas tavo, tai labai greitai reikia daug greitos reakcijos iš visų organizatorių, aš manau, tikrai yra suorganizuota neblogai Lietuvos mastu. Nes aš galvoju, žinai, tau tai sakai, kad kažkam iš šono atrodo, kad o, čia bimbam padaryti, tai kuo tu giliau organizacijoje esi, tuo labiau matai, kiek ten yra visko. Ir aš galvoju, kad mes esam išlepinti tos kokybės, kurią KMT padarė jau kelinti, čia šeštas turnyras beras ar septintas buvo. Tai mes ant tiek esam išlepinti to lygio, kad mum jau nebeįdomu, nors tai yra vis tiek turbūt Europos kontekste lyginant organizacinę prasme, ne krepšinio, nu turbūt tai ne top, tai top 3. Palyginus visas tas transliacijas su Ispanija, su kitom šalim, tai čia Mykolas Adamavičius ir visa ta hebra nerealiai varo tas produktas ir paprastas dalykas, ką mato šeštadienį, sekmadienį, tikrai kalbu tiek vačiai ir neutraliai, tikrai yra nerealu su pakartojimais, su kamerų kampais, su visais mūsų su grafika, komentatoriais, ekrane. Su visais kitais jo, dalykais, su grafika, tenais Ispanijoje sėdi, laukia kitą kartą pusvalandį pakartojimo, kas ten išvyko prieš du kėlinius. O čia tai, iš trijų kampų tau greit pakartojimas. Iš trijų kampų ten su visom studijom, su viskuo, tai tikrai palyginus su kitu darom tikrai aukšto lygio produktą. Bet formatas, vat man, aš kažkaip vat pažiūrėjau, sudalyvavau ir kažkaip, va, kaip ir sakiau, kažkur matyta jau, kažkiek atsibodė, kažkiek nuspėjama. Bet dviračio nežasi, ką tu čia tiek aš tai sugalvosi? Nu tai vat ir galvoju, galim pasistuoti. Tai gerai, Ispanijų kaip daro, ne, aštuonetas, aš ten yra daugiau bet lygių komandų, ne? Bet sakom, okei, okay, tai tarkim, sakysim, pirma, aštunta, antra, septinta bus neįdomu, ne, teoriškai. Visiškai. Bet viskas kartais būna įdomu. Pavyzdžiui, žiūrėjau Manreso su Barsa, geros rungtynės, ir Barsa tenais tikrai reikėjo pastemti, kad tas rungtynės išrauo. Aš apie Lietuvą turėjau menį. Ai, tu apie Lietuvą turėjau menį. Atsiprašau, galvoju, apie dariau tas rungtynės kaip tik. Jo, Ispanijai ten nereikia kopos. Ten kopos nereikia. Ten lugą gali paimti, ten bet ką, Santiago de Compostela, paim bet ką, tik nuvažiuos kažkas, norės su viena koja sužaisti, viskas, suvalgyti. Būsi. Madridas atvažiuoja po Eurolygos, dvigubą savaitės nori pasitaupyti, viskas. Antrą dešimtuko komandą Madridą ant šono verčia, ten nėra variantų. Trys arba dvi pastovi Eurolygos rungtynės Ispanijos grandams. Taip. Grįžtant prie Lietuvos, aišku, kai kur tau pasirodo lygiai tas pats, bet pažiūrėk, Sevent Bet Lietkabelis nukalė rytą. Šiauliai nori, nenori su to emocinė kažkokia banga. Mhm. Žalgiriui rodė ragus turbūt 3,5 kėlinio ar 3 kėlinius kažkas tokio. Tai tų kampų tikrai visai įdomiau buvo. Kodėl nepridėti dar vienos dienos ir daryt, vat, sakau, tą aštuonetą, tai okei, okay, iš 10 turbūt rungtynių ten gal vienose per 5 metus kažkas pasipriešins, bet žiūrėkim ir iš marketinginės pusės. Žiūrimumas KMT, tai bus didžiulis vis tiek. Aštuntai komandai atgrot savo remėjus žaidžiant su Žalgiriu, kad ir gaus 20, bet tai yra vis tiek piedestalas pasirodyti. Tai man, nežinau, man jau norisi pokyčių, tas ketvertukas jau toks atsibodęs, tai galvoju, gal tas aštuonetas galėtų kiek bet, pagyvinti. Vėlgi, matai, pakliūk į ketvertą, turi praeiti, turi grupę laimėti. Turi būti pirmas tengi, KMT neprasidėjo šito savaitgaliu, KMT prasidėjo anksčiau toms kitoms komandoms. Na taip, bet tai Šiauliai ir tada jau čia nebetvarė gaunas, čia jau lyga. Nu, yra grupės ir finalai. Žinai, yra pas mus maža šalis, taip, infrastruktūra, nu, resursai, netie, mes labai daug norim, mes esam labai protinga tauta, mes esam labai intelektuali tauta, labai gerai suprantanti krepšinį, daug yra pas mus ir perfekcionizmo, tai
sunku tokiam mūsų markete, Ispanijoje, tai ten nu, su tokiu produktu, su tokiu lygiu ir tai yra nedominuojanti sporto šaka. Nu, matai, kai turi labai gerą krepšinį, ne tiek reikia daug stengti organizacijų, mes turime atvirkščiai. Padarom nerealų produktą ir gal ne tiek super įdomu krepšinį, nes yra skirtumai. Tai nežinau, kažkas kalbėjo apie NKL komandų įtraukimus. Aš labiau, žinok, manyčiau, NKL gal kažkiek įtraukimas, ten būtų fainai. Kaip NKL taurė, kad skirai, kad jie, pavyzdžiui, ketvirtadienį pusfinalė, ne, penktadienį NKL taurė, šeštadienį finalai. Bet aš žinok, aš gal tą tarpą, va, kaip sakai, kur NKL taurė moterų. Taurė. Visai galbūt traukti, įdomu, žinau, kad už savaitės vyks irgi pasitengsiu nuvažiuoti pasižiūrėti. Ne? Moterų taurės finalas ir NKL taurės finalas. Papildomos dienos vienos per reikėtų dvejas rungtynės taip, prisidėtų. Taip, per į tris dienas ištemti, tada ir su tautidu susitik didesnį tikimybę per taip. Tris dienas. Jau. Būtent. arba galvojau irgi konkursą, ne, dėjimo atsisakėme, ar normalu, aš tikiuos, kad NBA kažką po truputėlį galvos, bet NBA yra prikūrę per istoriją irgi gerų konkursų. Kodėl mes jų nepaimam aklai nukopijuoti iš geriausių? Skills challenge, tas pats įgūdžių konkursas. Būtų labai įdomus. Elementarus, bet nu jis smagu žiūrėti. Smagu. Kaip Sabas dalyvaudo, laimėdavo 2 metus šilės, jį įdomu žiūrėti, ten centrai, gynėjai, tas pats būdavo shooting stars, kiek turim legendų visokių baigusių karjeros aktyvių, ten Jonas Mačiulis, visur kur krepšinis visur būna, taip. Paimt ten vieną, žinai, ten Sergejus Jovaiša, Jonas Mačiulis ir ten koks jaunas, žinai, tas trijulių, kur išvido. Ir Nedas Montvila koks va. Tai, nu, va, tarp, jo. Kodėl, nu čia nereikia nieko galvoti. Būtų įdomu, tikrai. Tai vat kažkaip man vat tų pokyčių norėtų. Aišku, mes čia fantazuotis galim kiek norim realizaciją. Ne, tai iškirpsim, nusiūsim į lašičią. Vėlgi, baigiant šitą temą, dėjimo konkursas man visada buvo žavus. Aš nuo paauglystės niekada nešoko aukštai, visada žavėjus tai žmonėm, kiek jiems duoda privalumą ir svarbiausia, kad tu gali būti prastas krepšininkas, nu sąlyginai prastas, bet ten tu gali taip save išreikšti, nu taip save parodyti, nu nepamirši sirtutas, kaip kraudavo iš viršaus. Jurgilas konkurse su dviem kamuoliais rombina. Tais laikais pirmas žilva, aš niekada nepamiršiu, kai Dainius Miliūnas linijos, ką po to Barį padarė štatose. Irgi atsimenu, man atrodo, Dainis pirmiau tą padarė fokusą, tik paskui amerikiečiai krovė nuo baudos per tą konkursą. Paskui vienas buvo konkursas, atsimenu, atkėlė į viršų lanką. Ten Aurelijus Beržukaus. Robertas Jevtokas. Robertas Jevtokas. 3, 5, 6, man atrodo, buvo. Gali būti, neatsimenu. Tai vat, why not? Taigi prisigalvot galima viską. Jezu. Tai vat ir man atrodo, kad tas prisigalvojimas paskutinis metas jau išsisėmės. Vat paskutinis metas va kaip tik ir nebesugalvodavo, nes atrodo jau viskas sudėta. NBA ten, žinai, dalyvauja žmonės, kuriem aš tikiu ten vos negal pasisamdo kūrybininkų komandą, kurie sugalvotų dėjimus tam žvaigždė. Jau net NBA, kur nu, nesveiko atletiškumo žaidėjai yra, tai. Jau ten nieko, jau paskutinį metą irgi, kuris jungi ir... Matyta. Gal tik gali tu, žinai, pagalvoti, kad suforsuot šitoje situacijoje galima subjektyviai labai įvertinus. Šitą dėjimą, tau gražus, man negražus. Vienas vertina grožį, kitas vertina sudėtingumo lygį. Vienam gražus, sakykime, efektingas dėjimas, kitas mato, kas sunkiau padaro tą dėjimą. Pavyzdžiui, ateina 1,70 m Maxi Bogas ir ateina Michaelas, 2 metrins beveik. Ir aišku, kad Michaelas tikraus gražiau, faktas, ar ne? Bet kiek jam reikia pastangų ir kiek tam žmogui reikia pastangų. Ir va čia, kaip pasvert šitoj vietoj. Va čia, va kas yra geresnis šitoj vietoj, va čia jau subjektyvios nuomonės gali kirstis ir tai gali būti neteisinga iš esmės. Šiaip sportai man visi, kur vertinimo tas kriterijus subjektyvus, ar ten dailusis čiuožimas, tas pats praėjęs, ten šuoliai į vandenį ir kažkas toks, nežinau, kažkas sportas turi būti išreikštas. Motobolas. Mūšo golus gerai. Šiaip nebuvau šią vasarą reikės nuvaryti. Nesidžilina žiūrės motobolą. Ekrane žydrajam tik. Ai, tik. Gyvai nesu matęs. Tas kvapas dizelio. Aš esu matęs vaikystį, mano šeima turi butą Kretingoje, yra praleista nemažai vasarą. O, bet mažas. Vienas žmogus teisingai sukirčiavo Kretingoje, nes visą Lietuvą sako Kretingoje. Tai mes dažnai nuvažiuodam tą motobolą pasižiūrėti, kažkas neįtikėtino, būna ant tų motociklų, kaip ten su to kamuliu tokiu dideliu. Ir įsibėgėjo, atrodo, taip. Vienas kitą važiuoja ir prasilenkia. Žiūrite, baisu. Apie KMT dar kalbant, nu tai aišku, Gagičius buvo dažniausiai linksniuojama pavardė, tai aš va galvoju irgi tautvydai iš tavo kaip krepšinio taktiko, jau ir išgirdom iš Žilvino, jau iš krepšinio ir filosofo pagal užduodamus klausimus, jau tokį statso galima uždėti. Kaip tu manai, kieno ten didesnė, kam galim nurašyti šitą dominavimą, ar grinai Žibėnui, ar tiesiog, kad priekinė linija ryto nesusitvarkė, kai kurią tu pusę labiau, vat, sakytum, kalti? Pats pagrindinis dalykas, manau, tai, kad Vilniaus ryto komanda neturi tokio mesingo centro, kuris tiesiog galėtų stovėti Gagičių vienas prieš vieną. Ir man pirma mintis šiandien atėjus į galvą, galvojant apie tą situaciją, buvo Jaime Čenikė, kuris buvo praėjusiais metais Vilniaus ryto komandoje. Jis būtų neleidęs tiesiog vienas prieš vieną jam užsiminėti pozicijų. Kodėl aš susiminėjo tas pozicijas, nes labai skirtingai Čenakas ir subtiliai ir protingai atakuodavo rytą. Pastatydamas ten ir tų vadinamųjų pindiaunų, ir tų išlindimų, kur nukreipė dėmesį su Sirvidžiu, nukreipė dėmesį su Oreliku.
ir nes jie yra geri metikai ir jau nieko nelieka, tik tai kaip Gagičių užsimti poziciją ir jam įmesti kamuolį. Echodas nėra aukštas centras, tai turbūt tik yra 2 metrai 2-2, 2 metrai 3, kažkas tokio. Tai ir Čenakas labai subtiliai, ir Gagičius geroj formai, teko kalbėti su Martynu Purliu, sakė, kai buvo grįžęs į Čečiką, tikrai 2 savaitės nuo širdžiai ir atsakingai sportavo, atvažiavo pasiruošęs, ir ryto trūkumas yra tų kilogramų po krepšiu. Kitas dalykas, Gagičius atvažiuoja ir grįžo pas savo pažįstamą trenerį, pas savo pažįstamą komandą, pas tos pačios tautybės trenerį. Jie gali ir pasišnekėti serbiškai, jie gali ir suvalgyti bureką ar čevapčičių kartu tenais panevežį prasikepę su Čianoko šeima ir panašiai. Šitie dalykai krepšiniai yra labai svarbus. Ir yra labai svarbu, kad jam leidžia būti savimi. Tegu jis laksto ten su to pilvuku. Jeigu jis yra toks, koks yra, jis to pilvuku, jaučiasi patogiai, jis tau iškart duos naudos tose situacijose, į kurią treneris ją įstato. Ir Čianakas labai protingai su savo treneriu štabu per tai atakuodavo ir Žibėnos neturėdavo kaip ten prisitaikyti. Kalbos nėra. Pirmiausia, aš manau, Gagičius norėjo įrodyti, kas buvo nurašytas. Kitoj komandoj, kur buvo nepanaudotas, jis stiprias savybės buvo neišnaudotas, ten gal kažkokių trinties tarpusavį buvo problemų. Visgi negaudavo savo minučių Gagičius, man kiek tekdavo dirbti. Eurocup'e sėdi ir sėdi George Ansola, sėdi. Minusas 5, 10, 15, kamuoliai pralaimimi. George sėdi, 11, Ansola sėdi. Kame reikalas, kas yra, kodėl? Išėjo, suklydo viskas. Autas, viena pražanga, 2-2 nesusiginė, ant posto ten truputėlį išėjo kažką, irgi nepažaidė, nugarą į krepšį, viskas. Sės, sės, Ansola, nu tai nu, kokia tu turi? Jo tas stiprias pusės, žinai. Faktas, bet tai kiek tu turi būti sulaužytas, žinai, jeigu tu už gerus pinigus geroj, sakykim taip, Lietuvos reprezentacinį komandui negaudavai žaisti visiškai. Kai komandai negerai, o kai komandai blogai, kai rodas, nebėra iš ko rinktis, žaidėjas negauna minučių. Manau, kad ten buvo gal kažkokių povandeninių srovių tarp jų. Galbūt negaliu sakyti visiškai šito, bet nu, faktas, kad kaip dabar Tautvydas sako, grįžęs pastautėti į savo vėžės, tai į pažįstamą sistemą. Sprogos, tiesiog susprogo. Čia krepšinį tiek daug prasmės, vis šitie dalykai turi, atrodo, tik krepšininkai čia bėgioja paskui tą kamuolį, bet tai yra vis tiek kita tautis, kitoj šaly. Jis jaučiasi patogiai, komfortabiliai toje aplinkoje, kurią stogą turi, sakyčiau. Taip, kaip turi stogą, kokybišką, sveiką stogą iš savo vyriausiojo trenerio. Žino, kaip išnaudot, nebodi šeimino jo, nedaro kitų dalykų, tu tik tai duok naudos ir būk Džordžio. Taip. O kalbėjom, kad sulaužytas buvo Vulfsose Gagičius. Žibėnas kiek psichologiškai yra, gal net dar nesulaužytas, bet palaužtas ir nu, akivaizdu, kad jis girdi tą triukšmą visuomenės ir Ir turbūt pačio Dariaus Gudelio susitikę, nebejoju, tikrai turėjo pokalbį. Kiek jūs galvojat, koks tas ryto rezultatas šiemet LKL turėtų būti, kad Žibėnas išsaugotų kėdę? Nu, jeigu Žalgiris bus pirmas, tai rytas bus antras, aš galvoju. Jeigu taip popieriaus dėliot. Jeigu nepatenka į finalą, tai automatiškai. Galbūt tada bus permainų. Iš kitos pusės, okay, mes atleidžiam Žibėną, kas vietą. Tai negalėt leidinėti neturėdamas ką imti. Vienas perspektyviausių vis tiek vis dar yra Lietuvos trenerių, Giedrius Žibėnas. Ir šeima imponuoja tas Vilniaus ryto trenerių štabas, nes jie labai gerai pasiskirsta rolėmis. Yra. Žibėnas yra neblogas psichologas, Dedas yra labai rimtas taktikas, kiek teko bendrauti su krepšinio žmonėmis Vilniuje, tai tikrai turi visi labai didelę pagarbą jam. Tas pats Gustas Maskuliūnas, 25-26 metų, jaunas specialistas, skautas, kas man patinka, kadangi tenka rungtyniauti prie jaunimo sistemos abiejose antroji, trečioji krepšinio lygoje Lietuvos, tai jis būna visose beveik rungtynės ir tenka matyti po rungtynių, kaip jis mentoriuoja visus jaunosius trenerius Vilniaus ryto sistemos. Gerai. Tai tie visi dalykai subalansuoti man tikrai patinka, bet rezultato nėra. Tai tu gali būti kiek nori geras, kiek nori gražus, kiek nori būti taktikas ir mentorius, bet jei nėra rezultato, jau tada yra visai kita tema. Kaip ten kas iš tikrųjų viduje, mes negalim žinoti. Bet grįžtant prie tavo asmeninio klausimo, kaip tu galvoji, koks rezultatas tenkintų, jeigu tiesiog patekimas į finalą išsaugotų štabui visam, okei, ne apie tik Žibėną kalbėkime. Manau, reiktų gal praėjusiu metu scenarijaus, kur iki paskutinių minučių. Aš galvoju, bet šiemet nėra tas atotrūkis didesnis negu pernai. Žalgiris šiemet stipresnis. Ypač po Trinkerio atvykimo. Nors nelogiška, ne, atrodo, kad tas aštuonetas toliau negu pernai, top, bet kažkaip dabartinis Žalgiris, atrodo. Jo, ne, aš manau, kad rytoj stogas yra finalas, kalbos nėra, ten nieks tavęs nepasmerks, nu, Žalgiris žais, sutikim, Žalgiris geriausias, šią dieną tik be variantų, bet vat Giedriaus pažadas, mes čia sugrįšim,
ir mes pratesim FIBA reikalus. Tai vat šitoje vietoje labai man kažkaip, aš taip tikėjau, vėl dariau tas rungtynės irgi tas vat lemiamas iš varžovų arenas ir aš tiesiog buvau įsitikinęs, taip mes sugrįšim, taip dar čia pasidaužysim, taip dar bus. Grįžta jie penkti metai gal, ir kaip negrįžta, taip negrįžta rytas jo, ir tiesiog komanda tikėjo, nu būna kartais taip krepšinį, nu būtų serija tikrai būtų, aš manau rytas jos nugalėjęs varžovus graikus, tikrai būtų nugalėjęs. Dar reikia Wolves atkalti. Nepamirškim. Vovs irgi kvepuoja jiems į nugarą, geroj pirti ir labai jaučia Mindaugą Brazį, tarp kitko šiandien, jis yra į trenerių štabą, tai labai rimtas papildymas. Tikrai taip. Giedrius Žibėnas atrodė labai demoralizuotas po rungtynių dėl trečios vietos įkalbino arenoje viduryje aikštės, tai tikrai atrodė pagriuvęs ir padužęs, dar kitą dieną į rinktinę ten reikėjo važiuoti, tai nežinau, Giedrius Žibėnas tikrai įdomus, perspektyvus treneris, žinau, kad absoliučiai gyvena krepšiniu. Apie nieko daugiau ir nekalba ir negalvoja, tai gal kažkur yra per daug pergalvota ir nėra rezultatų. Vėlgi, hipotetika. Nu, lauk, įdomus galas LKL'o. KMT dar galvoju, kas va, ryškus žaidėjas ir atsimenu tose pačiose užkuliuose prasilenkiu su Marium Rutkausku, su agentu Deivido Sirvydžio. Iš karto papusfinalio sakau, nu kaip Mariukai, sakau, nustebino rezultatas. Sako, kai turi tokį žaidėją kaip Sirvydį, sako, visai nenustebino. Natūralu, kad už savo žaidėją stovi kūnų ir sielą, bet nebereikalo panašu, ne? Kaip Deivido kažkaip su kiekvienom rungtynėm, nu, kaip jau pradėjom prieš kokius, kiek čia, du mėnesius žavėtis, kai jau pramušė tą pataikymą gerą ir drąsą ir psichologiją, taip ir eina. Tai nežinau, kaip va, dabar artimiausiai diskusija tau, kaip Žalgirio sistemos atstovai, tai Sirvydis Žalgirį, nu, čia visi jau garsiai kalba. Kaip tu į tai žiūri, nes aš kažkaip, va, kai žmonės sako, kad va, į Žalgirį, sakau, palaukit, aš manau, kad pats Deividas nėra, kad labai stipriai verštus ir tikiu, kad tų pasiūlymų turės ne vieną ir ne du, gal net ir iš Eurolygos ne vieną ir du. Tai... Ir galbūt net bus pelningesni negu Žalgirio, nes Žalgiris įsivaizduoja vis tiek, dar jisai įrodės tik tai vietiniai rinkai, dabar kažkiek, kad žais ant šanso, jisai kažkokioj turtingesniai komandai gali gauti, gal net dvigubą pinigų, žinom, koks Rutkauskas jau yra įtakingas ir daug įtako zonų yra paėmęs Europos krepšinio žemėlapyje, sakyk, Žilva. Jo. Dėl Deivido pasirinkimo labai labai viliuosi, kad tas pasirinkimas bus žaisti. Pirmiausia, ne uždirbti, o žaisti. Detroite jau pasėdėjo, gana, viskas, grįžo čia, okei, palaukiam, yra potencialo, yra prasiveržimas į kairę, geras išmetimas, aukštas, viskas tvarkoja, žaidžiam, nesivaikom kontraktų, dabar žaidžiam, metai kiti pramuši, viskas, neatsiginsi paskui, va tada galėsi rinktis iš ko. Nes aš, pažiūrėjus, ir Vuho jau žaviosi gan senai, nuo 20 metų, manęs tada kažkas paskambino vienas žurnalistų paklaus nuomonę apie jį, nes tada jau NBA. Aišku, fantastiškas metimas, aukštas krepšinio IQ, neįvertintas perdavimo atlikėjas, pats aukštas. Ir ką visiems siūlo atkreipti dėmesį per rungtynes, pažiūrėkit, kokia yra apgaulinga kūno kalba. Visi tie deriniai skirti apgautukai, dažnai yra skirti jam ir jis atrodo, eina, žiūri, kažko rodo ir kitam savo komandos į kitą pusę, apsisuka ir nubėga į kitą pusę. Tai yra krepšiniai, yra flopinimas, ko pasižymėjo Vladė Divacas ir kiti atstovai, yra kitą kartą vaidyba, kokybiška vaidyba, užmigdant savo priešininką. Neveltui ne vienam ir ne dviesio seminariuose esu girdėjęs, kur tai aiškino užsienį ir Lietuvoje, geriausi žaidėjai yra geriausi aktoriai. Tai Sirvucha tą žiauriai turi be tų visų išminėtų dalykų. Kūno kalbą, apgauti, nusukti akis, kai priešininkas atsisuka, gal uždėti rankas ant kelių ir pavaizduoti, kad aš pavargęs, ir tada, kai jis nusisuka, vėl nubėgti į kitą pusę. Tai čia aukštas pilotažas yra. Aš labai tikiuosi, kad jisai 2003 berods gimimais, ar ne? Ne, atsiprašau, 2000, jam 24 metai bus. Dabar bus. Tikėkimės daug žais, gerai užsidirbs ir turėsime labai solidų snaiperį ateityje. Dabar žais, dar metai, dar kiti žais. Silpnesnėje komandoje mažesnis kontraktas, bet žais 25 minutės, 30 minučių varyt. Ir atrodo, va, tas rezultatyviausias visų laikų Eurocup turnyro lietuvis. Taip, neatrodo tie skaičiai kažkokie steroidiniai, kur atvažiuoja, pasidaro statistiką ir taip toliau. Jis žaidė ir kokybiškai, aišku, nenusisekė 7 bet Lietkabelio sezonas europinis, bet jis žaidė solidžiai, kokybiškai ir dar gerus skaičius susirinko. Ir tai nebuvo tas žaidėjas, kuris rinko tos skaičius, sakykime. Ne, viskas gavos natūraliai. Natūraliai, taip, visiškai. Taip. Jo, ne taip, kad va, ai, nu dabar paskolinti reikia tau, tai čia, kad būtum geriausias, rezultatyviausias, tau 3, 4, 5 deriniai. Nu nesąmonė, taip nebuvo. Ir labai labai sveikas pasitikėjimas savimi. Lietuviai dažnai maišo tą sveiką pasitikėjimą savimi su arogancija, labai planai yra linija, bet pas Deivį aš to nematau. Kai daro, žino, ką daro, ne tiesiog, kad nori parodyti. Nes tai yra daręs prieš tai jau. Tai yra daug treniruotės, atidirbęs daug kartų. Jo. Tai nėra kažkoks šiaip
Ir mes atsimenu, kai diskutavom, ar į tą Žalgirį, ar ne Žalgirį, tada sakau, vat, nu, Chebrytė, vat, tarkim, ką rinktumėtas tam pačiam baudos aikštelės čiate. Į Žalgirį, tarkim, už tos pačius pinigus ir gauti, nežinau, tarp 10-15 minučių, ar Gran Canarijos, ten kokio, vat, tarkim, startinio penkito žaidėjos. Tai vat, ne Eurolyga, ne, nu jau vis tiek jau čia pasislaigės, jau čia Eurocupo žvaigždė, jau čia automatiškai visi sako, kad jau jeigu Eurocupė dominuoja, reikia Eurolyga. O vat ne, likt vis tiek dar tam lygi dar vienam sezone, bet žaist ne BLKL, o žaist visą sezoną ICB. Taip. Tai vat ir klausimas tada, ar Gran Canarijos vienas pagrindinių žaidėjų, ar Žalgirio devintas žaidėjas? Žinai, vienas dalykas apie Gran Canariją, vienas sunkiausių kelionių visame senajame žemyne ir vietinėje lygoje ir visose Eurocup turnyruose. Ir nebus Eurolygai. Kitas dalykas apie Žalgirį, Žalgirį yra sunku žaisti, paėmus visus socialinius veiksnius. Tu Kaune niekur nepasislėpsi, tu išvažiavę žaisti kažkur Gran Canariją ir kitur, kur krepšinis nėra sportas numeris vienas, tau tiek nebus spaudimo. Taip. O čia į Žalgirį atvažiuoji tu žaisti, tu bet kur nenueisi, tu į pirtį nenueisi, visur tau bus, ar tu gerai sužaisi, ar blogai sužaisi. Žalgirį žaisti yra tikrai labai sunku ir reikia tikrai mentalitetą žmonių. Reikia gerai žaisti. Taip. Tai arba, dar kliūna lietuviam, kai Deividas mėgsta ir kalinius užsidėti ir tatuiruočių turi lietuviai, žinai, dar tik dadas, man tai patinka. Man tai iš vis patinka. Saviraiška aukščiausio lygio. Jisai žiauriai stiliovas bičias yra. Taip, taip, taip. Ne, stiliovas, nesakykim, šito žodžio šlikštau stilingas jo, bičias. Tai tu, tai parodo tavo vidinį tokį, tokį sveiką ego. Tu nebijai būti toks, koks esi. Tu nieko nekopijuoji. Tu esi toks, koks esi. Jam patinka stilingai rengtis. Tai pirmiem. Į tos tai kainius susidėjo kliūną, žinai. Bet žinai, tuo metu kliūva dėl to, kad jis ten vat, vienas rungtynės sužloždavo rytą, kitas nesužaisdavo. Kai tu tampi jau geras, tai jau tu žiūrėk, tau pradės kopijuoti dabar jau jaunimas rengtis tais kalniais, kur anksčiau sakėt, ką tu čia. Ir žiūrėk, kaip jam pasitarnavo sprendimas išvykti į Jungtinės Amerikos valstijas, atrodo daug nežaidė, ten jis mėtėsi G-lygoj, Pacers, Pistons ir taip toliau, mm-hmm. bet visam tam supratimui, pasaulio pažinimui, darbui ties savim, saviraiškai, būtent. Jis dabar nebijo būti savimi, nes pabuvo toj kultūrai kelis metus ir iš čia atvažiavęs rodo visiems auksinius dantis su savo žaidimu. Taip. Žiūrėk, dar vienas argumentas prie šito tavo psichologinio ir šiaip pasaulėžios plėtimo. Darbas didžiulis ilgametis ant individualių įgūdžių. Mhm. Ar Deividas nėra kol kas toks, sakyčiau, pirmas ir ryškiausias žaidėjas iš visos tos naujos kartos, kuris skyrė be galo daug dėmesio nu, skillsam. Nusilaužiu, žiūrėjau, kiekvieną kartą sakydavos individualiem įgūdžiam. Žodžiu, skillsam. Nes kiti neturėjo tiesiog tiek laiko. Jis, aišku, buvo ir geroj sistemoje Amerikoje. Nu ir jam žaisti nedaug reikėdavo, tai jis galėdavo labai daug laiko skirti. Tiesiog... Jeigu tu žaidi pilną sezoną, okei, vasarą reikia dirbti. Jeigu tu esi vyresnis, nu tu nori ir tą mėnesį su draugais pabūti ir pagulėti ant pleže. O jis turėjo labai daug laiko ir tai labai labai stipriai. Aiškiai matos, kad jis tiesiog buvo išvažiavo šiuteriu, aukštos perspektyvus šiuteris, metikas. Grįžo žymiai platesnio profilio žaidėjas. Tai vat kaip tau tada galvoji, tu gal irgi tu ir dirbi turbūt daugiau, ne, su individualiais įgūdžiais. Kiek vat Lietuvoje dar yra neišnaudota niša jauniem žaidėjam skirti daug, daug, daug daugiau laiko, tiesiog šlifuoti elementarius krepšinio judesius. Tiek jauniem žaidėjam, tiek profesionalam vasaros metu tenka dirbasiam ir su Ulanovu, ir su Grigoniu. Motumas buvo šią vasarą, Malikas Mankas iš NBA teko ir ypač upinėti individualiuose įgūdžiuose šiais metais. Tai 2024 metais tai yra vienas svarbiausių darbų krepšinėje. Tau vyriausias treneris neateis ir nepasakys, kaip vieną ar kitą judesį daryti. Tie treneriai klubuose yra labai svarbu, tiek prie jaunimo sistemų, tiek profesionaliose komandose. Kuo daugiau įgūdžių tu turi, tuo daugiau laisvės tu jauti aikštelėje. Tu atėjęs iš bet kurios situacijos pasąmoningai, nes tu esi tai daręs prieš tai, gali išeiti, susikurti savo patogų metimą. Jis buvo toje aplinkoje, kur tai yra labai populiaru. Dabar buvo atsivežę ir Wolves, Isaacą Jenkinsą, kurio nebėra komandoje, su panašiai idėja. Tai man smagiausia, sakau, uždėvė, kad jis nuvažiavo ir jis taip kaip kempinė, viską pasiėmė, prasivežė čianais. Pamatė, gal ko trūksta, sakykime. Jo, ir lietuviui galima atiduoti, kiek mačiau pas Richardą Pribilskį, individualaus meistriškumo rengimo trenerį Vilniui, matydavau, nes Instagram'e sakau tiesiog taip. Ir matydavau, kad vasarom pastovi Deivido Bandėjai story. Bandėjai kokį kartą judesi, aikštelės skirtingoje. Taip, man trim du, aš tą prasme viską moku. Aš mačiau, trigubi dubliai mėgėjai. tik nematei rezultatą. Sakau, rezultatas nežinomas. Tai va, tai tie individualus įgūdžiai sakau, va, kaip ir sakai, atrodo dar labai stipriai neišnaudota niša. Bet ties to irgi fanatiškai įkris negalima, nes tada jau neišmoksi situacijų skaityti ir taip toliau turi būti visur bet balansas. Bet to. Bet tai be galo šiais laikais yra svarbu, manau, kiekviena komanda turėtų turėti tokį žmogų. Svarbiau turbūt skills, ar ne, ir paskui tas pamatos komandinis. Tas. Taip, visas ten, kompleksiškai, ten, balansas, ten, fizinis paruošimas, skills, taktiniai dalykai, komunikacija, koks įgūdžiai, tu komandos draugas. Numeris vienas, tai gero prioritetas tavo. Nu ką, keliaukim į mūšį dėl Vilniaus su ketvirta Europos komanda. O tai pavadinau mačą su Lenkais.
Neatidavėm Vilniaus. Kad ir kaip visada jie nori. Bet šiaip ketvirta komanda, prisiminiau tiesiog, kad Eurobasketė paskutiniam. Jie pagiriota Slovenijos komanda apsilošė ir ketvirti Europai, kad ir kaip sunku suvesti kažkaip galus. Bet tai buvo. Tai kaip bendrai jums šitas mačas, Žilvinai, tau kokį įspūdį? Džiugum buvo matyti aukštesnio lygio rinktinę pagaliau langę, o ne tą su, kaip sako, trečia rinktinė ir ketvirta. Diskusijose dar prieš tai kalbėjau, kažkaip aš nebejojau lietuvių sėkme, net nebuvo jokių variantų, net negalvojau, ar čia mes namie žaidžiam, ar ne namie žaidžiam, nors Kazis pasakė paprastai, kad čia porą treniruočių, nedaug nei pritaktikuosi kažką, nei ten prie daug pristrateguosi, tiesiog su šviežiom galvom, su sveikais kūnais ateinam, su motivacija faktas, su tokia gera energija ateinam, brandolys iš Kauno, Kaunas po KMT, bangos, gerai jaučiamės, viskas tvarkoj, turim, kiek čia dabar berods mes turim tų žmonių, nu galvos ne pusę žmonių iš pasaulio čempionato, kuriems nebereikia lyg ir nieko įrodyti, kurie su tai žmonėm, kurių dabar nėra, gali laisvai nuvažiuoti į olimpinę žaidynės ir prates savo gerą pasirodymą ir turim tų žmonių, kuriems tai yra milžiniška motivacija, be galo didelė motivacija, paimkim bet kurią poziciją, tą patį Deividą paimkim, sakykime, tai irgi buvo dar vienas šansas įrodyti save, nu, ir aš manau, kad jie tą parodė, o lenkams pagarba irgi jie pradėjo mačą gerai, viskas tvarkoja, tavęs niekas neslėgia, tu žaidi varžovo arenui, tu nesi favoritas, tu esi underdogas, tu turi vietą Europos čempionate, žais savo malonumui, rodyk save abiems lyderiams, kurie trina suolą Eurolygoj. Ir Atenose, ir Belgrade, Ponitka, koks buvo Rusijai žaisdamas, ir koks buvo Balčirovskis žaisdamas Ispanijai. Ir kokie jie dabar yra, ir dar po apendicito operacijos. Tai dar trečia nauja žvaigždelė. Taip, dar kad... man iš tos Lenkijos komandos didžiausia žvaigždė treneris. Sokolovskis, treneris, taip, tik kad ten beveik, kad jis jau ten Lenkas praktiškai. Jau ten, nu jo, treniruoja Neapolio komandą, laimėjo Italijos taurę šiais metais. Ai, tai Sokolovskis treneris. Sokolovskis, taip, viskas. Bet Sokolovskis matas kūno kalboje, net kažkaip, aš aišku, prieš tai jo nelabai matęs, bet didžiulis pasitikėjimas savim, kad ištempi underdogus į titulą, gauni MVP ir toks. O jeigu kas tu toks esi, bėgantis, ankstesnėse mačiuose tokį matydavom Sokolovskį, jis būtent va toks, tai nėra išreikštas skoreris, tai nėra kurėjas, tai yra toks, na, sakykim, pats pradėjau, pats baigiau, gal va taip sakyčiau, jis nepriklausomas nuo komandos draugų, nepriklausomas nuo taktikos su skilsais turbūt savo, kažkada išugdytais arba gautais iš gamtos, jam nereikia komandai draugų šalia, jis nuo jų nėra priklausomas, kaip sakykim, Balčirovskis, nėra gero žmogaus šalia, ką rytis akcentavo komentuodamas, nėra, vat, Micičiaus šalia, tarkim, jo, ir viskas, ir tau tu nieko nebesusikursi, gynyboj du prieš du apsiginti negali, pasikeis negali, išeit prieš mažiuką, nesuspėjai, dar vienas nusimušimas, viskas, ir tavęs nėra praktiškai. Turbūt apie lietuvius dar kalbant vienas pagrindų dalykų, kad turim paminėti, tai Osvaldas Olisevičius, praėjusiais metais turėjo achilų skausmus, negalėjo dalyvauti jokiose veiklose normaliose išsigydę, pratempė tenai sunku periodą, kur jam neleido žaisti Italijoje ir dabar Trevizijai jisai žyba. Komanda, kurią prieš kelis metus treniravo dabar ne Žalgirio asistentas, Minetė. Tai labai smagu iš Osvaldą, gerai pataiko, labai švelnus metimas, labai gerai jaučia žaidimą. Aš manau, kad tikrai rimtas potencialas papildyti tą pagrindinę komandą ir žaidėjas galinti žaisti per porą pozicijų ir tas pats Ulanovas prie jo tikrai patogiai jaučiasi visoje toje rotacijoje. Jo, apie Osvaldą kalbant, aš šiaip atsimenu dar, esu žaidęs su jo sostinės lygoje pavasario čempionate, ten buvo Simonas Lekys, ten Paliukėnas Martynas ir Osvaldas žaidė. Ir aš atsimenu nuo tada, ir kaip žmogus labai fainas, ir kaip žaidėjas, aš tada juo labai žavėjaus. Jis ten buvo MVP komandas, okei, žaidė tarp mėgėjų, bet jam buvo tada 20 kažkur, jis NKL'e dar žaidė. Bet dar esu žaidęs, nu nesu vienu profų komandai, bet taip, viskas, kad gautųsi, bet didelių pastangų ir taip... Bet tik taip atrodo. Va, taip pat, tik taip bet atrodo, šono... nes yra įdirbis irgi. To, taip, taip, aš nematom. Nesakau, kad jis užgimęs, kad jis taip. Nedirba, bet turiu meni tas akies testas, kaip sakome, taip, žinai. Taip. Tu žiūri į jį, tada aš atsimenu, žiūrėdavau jį ir jis pasišokdina, prašoka, atsitraukia, trajekėlį, prasiveržia, nusimeta ir viskas taip, va, nežinau, kaip čia... effortless, va, ta žodis, be pastangų viskas taip atrodydavo, kad jam gaunasi. Tai jis, čia toks, man atrodo, yra tiesiog, kur tu turi krepšinio geną kažkokį viduj, plus, aišku, pridėti darbo, va, duomenys neblogi ir va, gaunas geras kašioras. Ir ką norėjau dar ties Osvaldu pasakyti, kad ryto, man atrodo, čia yra vienas didžiausių, ne tai, kad prašovimų, bet, nu, man truputėlį pikta ant ryto yra, kad Vilniuje gimęs, Vilniuje augęs, vilnietis aukšto lygio ir įperkamas rytui.
ne toks Vilnietis, kur jau į Žalgirį, bet vat, kur ryto lygio galėtų būti. Tai ant Butkevičiaus statė, kuris toks vis tiek labiau gynybinio plano žaidėjas. Gytis Radzevičius irgi vat, toks nėra, kad taškų ne tai, kad darimo mašina, bet vis tiek labiau skoreris kaip Polisevičius. Ir vat, kad niekada Osvaldo, nežinau, ar bandė, gal ir bandė kažkada, tiesiog gal ar neįpirko, ar nesusitarė, ar nenorėjo, bet Vilnietis ryte, nu man taip tik to Lisevičius ryte. Man atrodo, to priežastis yra, kad jis yra late bloomeris, vėlyvo brendimo. Kitas dalykas, turbūt krepšinio žmonėm, kurie tuo metu priiminėjo sprendimus, jis atrodė be pozicijos. Ar tai trečias, ar tai ketvirtas. Ketvirtam per lėtas fizikos, trečiam per lėtas. Ketvirtam jau negali apsiginti visur atakuos. Mm-hmm. Tai turbūt tokie buvo pagrindiniai klaustukai. Dar kitas dalykas, ties kur galima jį pagirti, jisai iš savęs truputį toks rubuiliukas yra, bet jis labai apstvarkė, labai nukrito į profesionalumą tą pusę pastaruosius kelis metus, tai jam leidžia žaisti ir aukštam lygį, tikėkime žais dar aukštesniam lygį ir užsidirbti gerus pinigus į ateitį. Trečias numeris, man tai matosi taip ryškiai, su geru metimu dabar, sukrito, nesukrito. Su dabartinė bet, forma. Kaip su dabartinė sakas. Forma, vat ką čia mes matėm, aš tam agrai, tai tipiškas metikas, lengvas, taip. Small forwardas. Užtikrintumas, tai kalbant apie užtikrintumą, vat nuo Lisevičiaus prie Roko Gedraičio turbūt perėti galim ir kaip ten viena pirmųjų atakų, kur baigęs ataka, kampą padavėjom kamulį per du žmonės krisdamas iš šono, net nesudėjos, išsimėtų, galvoju, arba į lentą, arba nedames, keuras. Ir galvoju, va čia tas Gedraitis, kurio va, rinkiniai mes pasilgom, ne tas epizodinis, kur išeis, ten iš kelių stegerių išlys, pasimėgins, ir, o kur va, žino, kad žaistų minučių, kad turi laisvę, nėra spaudimo, nu ir irgi pasijautė vis tiek lygis Roko. Nu, jam reikia, vis tiek reikia patogios sistemos, jam reikia patogių pozicijų, patogių metimų, Kazio plus minus visa ta sistema aiški, tie žaidėjai žino ją, atvažiavę, nejaučia kažkokio didelio labai spaudimo, nežinos, ką gaus, ko dažniausiai bijo žmonės ar žaidėjai atvažiavę į tam tikrus dalykus, kai yra nežinomybė. Kai yra nežinomybė, tada tu jau ir galvoji, kas po to bus, tada ir truputį surakina visą tavo žaidimą. Tai Rokas Gedraitis labai puikiai jaučiasi, kaip žuvis vandenyje visose kazių schemose, mačiau net kelis naujus derinius. Aš tai galvoju, kad vėlgi, ne, viskas su jo gerai, tai pažiūrėkim dabar jau, atsisukim atgal, jau atsukim dabar laiką atgal, kur tik Rokas nežaidė. Ok, išvažiavo iš Šiaulių, atžaidė Vilniui, atžaidė Berlyne, ten lyderis, Baskoniai lyderis, į Belgradą nuvažiuoti reikia tarp kojų daug turėti. Aš galvoju, patikėk ten atstovėti, ankstesniam podcast'e kalbėjom. Sakė Rokas, vat, kiek šnekėjom, kaip Vitorijai darbau, kad labai keikėsi. Ir gal net iki dabar keikiasi, bet iš kitos pusės ir labai dėkingas Duško. Duško, faktas. Sako, užsiknysdavo vaisiai, bet po to supratau, kad kiek jis man padėjo tapti tokio lygio žaidėjo, kokio taip, su. Tai taip. Toks, žinai, kur būna love and hate relationship, kur meilės ir neapykantos santykis. Tai ir myli, ir Duško, ir nekenčia to pat. Žinot, Hebra, jau kai treneris tau nieko nebesako, tada turi susirūpinti, nes tu jam neberūpi. Kuo jis tau daugiau sako, kuo daugiau pastabų, kuo daugiau tau lenda paskūro ir tampa įkyrus. Dėkok Dievui, kad aukšto lygio, atsiprašau, numušiau, kad aukšto lygio treneris tikisi iš tavęs. Aš dabar neatsimenu, kas sakė, citavo Duško, ar Tadas sakė, kaip ten Haris, nu jau kontraktų bus, nebus. Nes, nu jau bus dabar turbūt. Sako, kad dabar jau nespaudai, negali sakyti. Gerai, nesmė. Tikėkime, kad bus. Tai vat, ar Tadui sakė, ar Rokui sakė, sako, vaikinai, mėgaukitės kančia. Tai va, aš tau kančia norėjau, kaip tik ir ieškau už tos nuotraukos, kur turiu telefone. Duško yra užsidėjęs kepurę. Nežinau, jis turi savo liniją kepurį. Jo, turi savo liniją kepurį, nežinau, kurią kamerą rodyt. Čia. Never give up, always believe. Enjoy suffering. Na, tai enjoy suffering. Čia įspūdinga. Mėgaukis, jo. Kiekvienas išstatūruoti gali. Tai žiūrėk, McIntyre'as, kalbėjom praeitą kartą, turi rubų liniją, kepurį liniją. Jo, ne vien krepšinį žmonės gyvi. Tai va, tai jis sakau, vat, apie Roko Gedraitį malonu matyti ir su tą rinktinę. Vat, nu, okei, dar gal vėliau prieisim dvyliktuką, galėsim bandyti padėlioti, kokį įsivaizduojam. Bet vat, nuo Roko Gedraičio gal apie Dovido galim perėti Žalgirio vidaus. Gali daugiau apie Roko, Dovido metamorfozę šitą žaidimo. Tai irgi, pasakyti, mes irgi už praeitą įkalbėjom plačiai gan su Žiliniu, tai vat įdomu, kaip tu iš vidaus tai matai. Pirmas dalykas po Babo, turbūt Eurolygoje dabar yra elitinis gynėjas. Tiesiogiai vienas prieš vieną komandinėse gynybose, visose schemose ir rotacijose atrado save prie Andrėja Trinkierį, jam ta sistema labai patogi. Šiaip jis savęs toks labai fainas, humble bitchas, priimantis informaciją, pagyvenęs ir Ispanijos studentės sistemoje, kur ten daug davė jam ir Džikičius, ir kiti treneriai su juo dirbė.
tiek jaunimo sistemoje, tiek pagrindinio komandoje, tai labai smagu. Man jis yra toks grinai, kaip sakoma, šveicariškas tas peiliukas, kur tu jam duodi užduotį ir jisai ją padaro, nesvarbu, kur tai būtų. Aišku, kitiem ten sako, kad trūksta iniciatyvos, ėmimosi kažkiek polime kitų dalykų, bet man jis yra grinai užduočių, puikus atlikėjas aukšto lygio komandai turėti savo rolę ir įsikasti į achilą visiems geriausiam krepšininkam, pataikyti laisvus metimus polime, atlikti tikslingus ekstra perdavimus. Bet ne apie polimą turbūt reikia pradėti kalbėti, ar ne, dirbant su juo, o nuo griovimo varžovų. Taip, griovimo varžovų, bet jis puikiai supranta, labai išlaikytas jaunas bičas, kuris puikiai supranta savo vietą, abiem kojom yra ant žemės ir jam kelis kartus tą pačią nereikia kartoti, jeigu mes kalbame apie rungtynių planą, išvažiuoji tu žais ten kažkur į Belgradą ar kitur, ta, ten tas pragaras, tu ten gali greit pamiršti, iškrišti viskas iš minčių, jis viską puikiai atsimena, viską puikiai supranta, skaito situacijos, klauso trenerio. Kaip sveikatos būklė jo dabar? Aš kaip supratau, ten tas hamstringas patemptas, ten savaitę gal ar dvi. Tai nieko labai rimtai. Išsigydis. Ne, tik tai aišku, vėl tas vadinamasis, per daug anglicizmų, žinau, bet tas setbackas vėl jam, nes tikrai buvo geroj formoj. Aišku, traumas niekada nebuvo. Niekada nebuvo traumos, kad pasakytume, o geras laikas traumai. Prisimenat Andrius dar, kai žaidė, tėvas jo. Mhm. Kaip irgi toks, atsimenu, kabinasi rinkti, nekabinasi ir vis tiek pakliu, ir vis tiek olimpinės nuvažiavo. Ir vis... Sidnėjo, ne? Berods, jo, ir vis tiek ten vat, medalį nusinešė. Ir dar po to ir pažaidė Eurolygoj su Anvilu, man atrodo, vieną sezoną. Gali būti. Ar sostendės. Gal kažkas Anvilas. Gali būti, tai vat irgi atsimenu, toks irgi ten kalbėta buvo, tai per žemas, tai per lėtas, tai tas, tai anas, bet charakteris jo toks nuoseklus darbas ir Rutenis Paulauskas yra dirbęs su juo kartu, man atrodo, jie Maskvoje ten buvo Dinamo ar kokioj komandai irgi kalbėjo, kad užsidaręs su savim visada, nieko iš pašalio, va toks, va tai man Dovydas irgi toks darbas. Mėgaukis, kentiek, bus atlyginta ir va, atėjo naujas treneris, sistema nauja, komanda ta pati ir tu visai kitoks žaidėjas, visiškai kitoks žaidėjas. Nesulaužytas, pakeltas, su minutėm, su Lietuvos rinktinės marškinėliais galėtum būti. Tai man. Cibet. Lošimo automatai. Ruletė. Lažybos. Stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Vyrai, praskėskim iški dabar ne taip rimtai. Kazys ar žiūrovai? Kurios? Tim Kazys ar Tim žiūrovai? Tim Kazys, aš vienareikšmiškai visada būsiu trenerio pusėje, jeigu bus rezultatas, tu rezultatą darai žiūrovams. Mes turbūt prie estu prieisim. Prieisim vėliau. Aš vėl vakar vos neprikalbėjau negerų dalykų. Jie žaidžia su Šiaurės Makedonija. Minutė 20 plus 10. Viskas, uždarau rungtynės. Estai, valio, gražu. Viena klaida, antra klaida, trečia klaida. Kocaras baudas 2-9. 10 sekundžių plus 3. Viskas, va. Tai, žinai, leist ažalą, kai lieka 8 minutės, arba leist ažalą, kai lieka 3 minutės. Iš esmės, tai nieko nepakeis pačiam ažalui. Aš taip galvoju, nu, brandus gi vaikinas vis tiek. Ar aš debiutuosiu su 3 minutėm ir su tom 3 gerai debiutuosiu. Bet tikrai, tai jau įtakos per daug nebeturės. Ar Kazį tiesiog nu, rizikuoti ir pasiduot publikos valiai. Nors kita vertus, vėlgi, tu publikai žaidi, bet treneris gi atsako už rezultatą. Nu, vienareikšmiškai. Gerai, mes publikai žaidžiam. Ko publika nori? Pergalės. Tik, jeigu treneris tai yra priemonė užsiema, pergaliai, taip. Tas 5 minutės išlaukti ir leisti ažalui sužaisti. Bet jeigu tai yra prevencija, neleisti ažalos tą mintim, kad nenori rizikuoti potencialiai pralaimėti. Kalbos nėra. Daryti. Tai yra trenerio pateisinamas veiksmas. Taip, treneris šitoje situacijoje tikrai geriau tikrai žino ažalui visas veiksmas. Gyvenimas prieš akis. Faktus. Forsuot nereikia. Su visa pagarba ažalui ir visiem kitiem. Aš su visa pagarba Kaziui ir su visa meilė pasakysiu, kad aš visgi žiūrovų pusėj buvau. Ir argumentų vat, galiu pažerti. Nes man atrodo, kad Kazys. Aš suprantu, kad kaip pirmas skandavimas buvo, aš pats buvau arenui. Girdėjau, kada tas pirmas buvo. O nebuvo ten... tais kartu haliai, kaip Brazil lauk skandavo. Aš buvau tada, kai skandavo Žukauska, Žukauska, kai Aurelį išleido, kas ten. Tesk, čia lyrinis nukrypimas. Pamenu tą Brazil lauk, atsimenu. Senas. Kazys gavo pirmąjį paliepimą iš publikos, trečias kelnys, 2 minutės plus 14. Čia visiškai Kazio pusėje aš esu ir čia tiesiog užgaida žiūrovų, nes nebeįdomu žiūrėti, nes jau nulaužiu rungtynės tam trečiam kelny ir jau matęs, kad mes nu, labai sunkiai pralošim šitas rungtynės. Okei, okay, nebūnė pirmas paskandavimas. Antras paskandavimas buvo ketvirtam kelny likus 7 minutėm plus 20. Tai tas, aš suprantu, kad okei, okay, nenori rizikuoti, bet plus 20. Nu, pirmas dalykas, ažalas nėra kažkoks remėjo sūnus.
kai būna klubuose ten 12 žaidėjas, kuris paskutinis kyla nuo suolo ir kažkoks ten, kuris turi atskirti savo lygio žaidimą. Šalia Maldūno, šalia, kas ten dar iš centrų buvo, pamiršau. Marekas buvo ir... Tai nėra kažkokia atskirtis, naudingiausias LKL yra lietuvis yra. Tada, kaip sakoma, dėl žiūrovų. Šita atranka yra okei, su aukštesnių lygių, su Eurolygos žaidėjais, bet ji yra su aukštesnių lygių, bet su mažesnė intriga, dėl to, kad čia beveik visi patenka jau. Tai reiškia, kad šito mačo vertė yra apie nulinę. Ar mes laimė, aišku, visada nori laimėti, faktas. Bet realiai tas didžiulė baimė Kaziui pralošti, išleidus prie plus 20, irgi nesutinku. Plus vilnietis, plus jaunas. Aš šitas rungtynes jau, kas man įdomu, pasižiūrėti Roką grįžusį, Gedraitį, Sirvydį ir Tubelį. Manau, daug kas ėjo su tą mintim, kad pamatyt va, pirmas įk Tubelį iš vis po ten 3 metų. Nemanau, kad daug tų vilniečių nuvažiavo į Klaipėdą žiūrėti Tubelio. Tai jie reiškia, jo buvo nematę 3 metus. Tai man, nežinau, ir tas skandavimas, kai švilpimas buvo, kai išleido Maldūną, jis nebuvo piktas. Ką norėjau klausti apie švilpimą, skandavimas vieną, švilpimas visai... Švilpimo sprendimui, nes jis, Kazys išerzino publiką. Publika kėlinį laiko prašė Tubelio, nuo likus 2 minučių iki 3 galo, o gavo likus 3 minutėm iki rungtynių pabaigos. Jo. Tai reiškia, kėlinį laiko jis erzino visą salę. Tas švilpimas nebuvo piktas. Visi su šypsanu, buu, ir po to šypsas, visi nebuvo kažkoks piktas. Tai nežinoma, visą tai susumavus, aš buvau žiūrovų pusėj ir man atrodo, kad tas rezultatas nebuvo tiek svarbus ir nebuvo toks trapus ir kad vat, prie plus 20 galėjo išleisti. Ir, matėm, iš ašalas iš kartų 4 taškus. Labai subjektyvi situacija. Jo, bet vėlgi, tu būdamas Kazio vietoje, aš net nebijoju, kad bet koks kitoks scenarijus nepergalė, būtų tragedija. Pačiam Kazį būtų dar vienas smūgis. Vėlgi, žinai, saky, ką nori, prisiminkim Daniją, prisiminkim Manto Stogą paskutinį, ačiū jam. Jausmo tokio nebuvo absoliučiai. Ačiū jam, žinai, ir dabar tu... Aiškiai matėm, koks kad nuo trečio... jausmas pas Kazį, nežinai. Vėlgi, žiūrėk, Lenkai sujudėjo gerai. Prieš atranką. Gerai, atranko irgi beje gerai sujudėjo ir atvažiavo čia. Ir... Aš nesakau jo į startą leisti. Visiškai be nieko, žinai, ir tu vis tiek turi planą, ir vis tiek, ažalas tavo rotacijai ten, 11-12, kol kas, žinai, nežaidęs. Tai dažniausiai, jeigu ketvirto kėlinio nerašytos taisyklės, ketvirtam kėlinį lieka 7 minutės ir tu turi plus 20, dažniausiai vis tiek žaidėja leidžia, kai lieka 3 minutės. Faktas, 3 minutės. Tai tu dar nieko neturi. Tu taip, plus 20, 3 minutės yra ta linija, kur kitą kartą net ir pamasto treneriai. 2,5, okay, leidžiam, jau ramu. Taip. Kitas dalykas, kokia intencija ažalas buvo imtas, dažniausiai kaip ir praeitais metais atvyko, man atrodo, nes treniravo, ten traumą turėjo, net paėmė, kad pasibūtų. Pajustų čia, kaip apsiprastų kvapą, kaip su vyrais, pagaudyt bajeriuką ir taip toliau. Tai gal su ta intencija irgi buvo imta, nežinau. Kitas variantas, žinai, dar būna kartais iš tų rotacijos 11-12 įmetė. Trečio galas, eik pasigint. Ataka vieną kitą. 20 sekundžių, polime nebesužaisi. Tik pagink varžovų lyderį. Tai, viskas išėjipas. Įsičekink, žinai. Den, Raestes, pavyzdžiui. Op, įmetė vieną ataką, pasiginė viskas, polime nieko. Nebėra išimtas, paimtas kitas, arba kelnis baigės. Vatu, žinai, atlikai misiją, va, žaidė visi, išrotavau. Tai pažiūrėsim, kas bus pirmadienį. Prieš festus gal. Jo, tai prieisim gal iki to. Gal neregistruosiu. Truputėlį apie estus papasakosiu. Jo, man sakau, tas tiesiog užbaigiant... Ne, dirbau vakar su jais. Tai va ir sakau dėl to. Sakau, užbaigiant man tiesiog tas toks ažalo vertinimas kaip sporto mokyklos auklėtinio 16 metų, kad plius 2, bet čia dar gal neleiskim, bet taip pasmės žmogus turėjo ten kelių dienų kontraktą su NBA, aišku, tai kitą NBA dar turbūt ir liks svajonė, bet mes tą ažalą vertinam, kaip sakau, sporto mokyklos kažkokia ar ten kaip rėmėja, kur nežinau, gal leis čia tą ažalą, gal neleis, jis afigienas žaidėjas, LKL naudingiausias. Harry, visus antpečius reikia užtarnauti. Tai kol kas puikiai tai daro LKL. Gerai, užteks šią gynybos ažalai. Tai man šiaip revoliutą įmetė biškį pinigų, kad paginčiau aš jį. Jo, apie sistemą kalbėjom, kad pakilo lygis atrankos, bet sumažėjo intriga, bet irgi apie tą FIBA galim kalbėti ir kalbėti. Tai dar viena tema irgi yra neišsemiama, bet pastovi vis kartojama ir irgi kažkaip mes nesame kalbėję apie naturalizaciją. Evanso nori jau ir Sakartvelas, ir tie patys Lenkai. Tai va tokiam Lenkam jūs daug per šitos trijulės, Sokolovskio, Balcerovskio ir Ponitkos pridėka Evanso, visai jau solidi rinktinė. Kaip jūs žiūrit, Kinan Evans Lietuvos rinktinėje? Aš manau, kad globalizacijos procesas yra neišvengiamas. Kiekvienai tautai, kiekvienai federacijai, kokią lygą krepšinį bežaistų toj šaly žmonės, bet yra šaknis galbūt, yra mentalitetas, yra galbūt kažkokie principai,
Ir yra dar istoriniai akcentai, tokie momentai. Ir jeigu tu vadinėjai save krepšinio šalies atstovu, ir jeigu tu turi tikrai gerus rezultatus, palinkėkim kiekvienai šaliai turinčiai 3 milijonų žmonių turėti tokius rezultatus, ką mes turim nuo 90-tų, tai galės visi savo pasiplot. Aš taip galvoju. Tai mano nuomonė lieka ta pati, mes turim iš ko ir mums šiandien nieko nereikia. Mes turim Dovydą Giedraitį. Mums nereikia daugiau nieko, mes turim Roką Giedraitį. Taip, mes turim Roką Jokubaitį, kuris gali žaisti. Mes turime Tiku, mes turim... Augustas grįš iš Amerikos. Augustas grįš. Duokim visiems, tik duokim ir bus viskas gerai. Su pagarba dailiajam čiuožimui. Ten gal selekcija yra kita, ten rasti yra sunkiau. Vienas iš poros yra lietuvis, jam reikia partnerio gero, Lietuvoje sunku. Metai bėga. Taip, ten reikia ieškoti šimčių, ten force majeure gali pritaikyti. Nemanau, kad mums krepšinį reikia dar kažko ieškoti. Mes turim žmonių. Absoliučiai žinos, tam sutinku, šiandien teko bendrauti su Andrėja Trinkeri būtent šitą temą. Dirbę skirtingose šalise, skirtingose marketuose, sako, pas jūs, man atvažiavus, pamačius visą, ką jūs turit ir jau susipažinus per čia mėnesį pusą, pasakė nuomonės, kurie absoliučiai irgi pilnai sutinku, neišsemiami yra resursai, aruodai žaidėjų, neįtikėtinas potencialas, neįtikėtina krepšinio kultūra. Sako, jeigu kitoj šaly yra žmogus renkasi, ar jam dirbti banke, ar jam krepšinėje. Tai yra panašaus lygio. Čia, sako, turit gerbti savo vietinių žaidėjų motivaciją, nes jie mato, kad treniruodamiesi iš krepšinio gali pastatyti turtus, kurie perims jų vaikams ir anūkams. Nereikės banke dirbti. Sako, kitose šalyse, Vokietijoje ar kažkur, ar banke ar krepšinį žaist, panašiai yra motivacija. O čia, sako, yra turi ant tiek gerbti šitų jaunų žaidėjų ir kitų kylančių žaidėjų motivaciją žaisti krepšinį, nes pas jūs krepšinis yra tokiam aukštam lygi, su kuriuom, aišku, nu, yra tam tikrų minusų. Ar banko algos žemam. Jo, sako, reikia turit gerbti tiek daug vietinių krepšininkų motivaciją žaisti, nes jie mato, kad iš to gali užsidirbt, statytis gyvenimus. Ir sako, tokia talento aruoda yra, kad jūs net patys neįsivaizduojat, čia gyvendami, sukdamiesi ir nematydami kartais tam tikrų dalykų. Kalba žmogus dirbęs dabar kur? Vokietija, Serbijoje dirbęs žmogus, va taip kalba. Graikijos rinktinė. Graikijoje dirbęs. Kazanė. Rusijoje dirbęs irgi. Rinka milžiniška, bet taip. Ne, apie tą šalį nekalbėsim. Bet Serbijoje dirbė žmogus. Vat irgi, pažiūrėjau, labai įdomiai apie Serbiją pasako, sako, ateini, partizanė jisai dirbo, sako, ateini ir ten tokia yra stora krepšinio knyga parašyta profesoriaus Nikoličiaus ir kitų garsių Serbijos. Čia kur arena pavadinta Nikoličiaus? Taip. Aleksandro Nikoličiaus. Sako, ofise tokia knyga apie krepšinį yra. Ir sako, atsiverti ir surašyta, pažiūrėjau, ką žaidėjai turi būti, kaip kas. Tai sako, žaidėjas, pažiūrėjau, turi, jaunas žaidėjas turi pražaisti visose vietinėse lygose iš eilės, kad susirinkti visas savo kompetencijas ir aukti su savo sugebėjimais jam einant į vyrų krepšinį. Tokių dalykų. Dar ten visokį pasako apie derinius, apie ir kitus dalykus. Ir tas vyksta Serbijai? Ar pakopas eini. Ar ketvirta, ar trečia, turbūt, sako, Teodosičius 15 metų pradėjo žaisti ten ketvirtoj kažkurioj lygui, ir taip po to palaipsniui ėjo, dėl to jo žodžiais jis yra polimo gėdijus. Na taip ir yra. Grįžtant dar prie to naturalizacijos klausimo, šiaip pasvarstyt galim, bendrai žiūrint ne tik per Lietuvos prizmę, kad apskritai kas vyksta, kad net ir tokios saliginai krepšinio šalis kaip Graikija irgi pradeda norėti. Tai, Turkija tą kalbą jau viešai, Atamanas kalba, Slovėnai jau tą daro. Tai ne vieną kartą jau Šiaurės Makedonija, bet Idži Šokca vakar turėjo kitą amerikietį. Dorsi. Bet Dorsi turi šaknų. Dorsi turi šaknų, man atrodo. Jo, bet Vokupas buvo pirmas toks, kur visiškai iš niekur. Tai vat jeigu jau net graikai, bet atskaičiuojam, kas yra likę švarų, sakykime, ne, nu, tai mes lietuviai, aišku, serbai ir kas dar? Latviai. Visi kiti. Latviai, nu, iš tų žaidėjų pusės, taip, treneris Luka Banki, nu, bet tai čia atskira kalba. Tai va, tai likė yra va, tik tos visiškai krepšinio šalis. Nes tai yra tikros krepšinio kultūros senajame žemėje. Tai tie patys dar irgi su savais. Tai aš galvoju, kaip būtų galima išspręšti naturalizacijos klausimą, nes nebejoju, kad FIBA tikrai, kad yra daug nepastenkinimo ir tų tokių kaip spekuliacijų, ką daryt, pavyzdžiui. Nes aš galvoju, viena gal iš idėjų galėtų būti kažkaip pagal reitingą, kad to mažom šalim reikia aukti.
ir reikia tų amerikiečių pasisamdyti tiesiog, kad jiem padėtų aukti kaip krepšinio šaliai. Aš visiškai pritariu. Aš ne. Aš nepritariu, kad topiniam komandom reikia to. Tai gal, pažiūrėje galėtų būti ten top 10 reitingas negali, natūraliai. Ar ne. Nepritariu. Prasidės tokia trintis. Kodėl tau 3, kodėl man 2, kodėl tau tie, kodėl tau tie. Tai nes FIBA apspręstų, nes dabar sakom, kad graikai, prancūzai pradėjo mąstyti Embidą pasimti. Čia pradėsim. Tai iškreipia krepšinį, čia nebe klubai. Tada pradeda, kaip rinktiniai gali žaisti pinigai. Bet nes tai pradeda darytis, tai kažkas čia yra akivaizdi problema. Žiūrėkit, paskui randasi tokias bėdas, kada treneris nebesuskaičiuoja. Aš dabar nežinau, kokioj šalyje ir kokioj lygoj. Legionierius gali žaisti tiek minučių, vieną kėlinį gali būti du legionieriai, ten vienas legionierius susipainėjau, nebesusiekiau, kiek ten tų legionierių. Komanda gavo techninę pražangą, viskas sugriuvo, visa tavo metodika, visa tavo rotacija, viskas nebe. Bet dabar leidžiama nebesuskaičiavau. Rinktiniam, tai taip, tau tai patinka? Vėlgi, dabar žiūrėkime mes į, Lorenzo tarkime... Lorenzo Braunas, Ispanijų pagrindinis žaidėjas. Jo, dabar žiūrėkime, pažiūrėkime dabar iš tų žmonių, iš tų klerkų, kurie sėdi šiltose kėdėse. Savo tarptautinėse krepšinio federacijose, savo šalies krepšinio federacijos vadovų, tu būdamas, tu turi kadenciją ir tau neišvengiamai reikia pasiekti rezultatą. Viskas. Jeigu tai yra galima tokiu būdu tą padaryti ir jeigu tauta tą toleruoja ir jeigu rezultatas yra, ką parodė Lorenzo Brauno įsigymas, primin, viskas, tai pasiteisina. Tobi, koks jis yra toks, su slovėnais tapo čempionu. Vos neįdalas išvažiavo po čempionatą. Viskas, ir jis tapo čempionu. Jis dar pasimatė, kad... Ir Anthony Randolphas irgi, vat irgi sužaidė, vat irgi tapo čempionu. Nu ir pirmin, ir tie žmonės irgi yra be galo motyvuoti, būdamas amerikietis, tu supranti, kad tau dvyliktuką patekt. Tas pats, kas kaip į mėnulį nuskristi, ir jeigu tu dirbi Europoje, ir jeigu tu esi geras, ir jeigu tave vertina, nu ir jeigu tu bent kažkiek dušė, mes aišku į dušę neįlysim, esi prijaučiantis tai šaliai, kaip jų katojala, Suomis dirbdamas Estijos rinktinį visada gėda himną. Estijos, visada. Jo, bet čia du skirtingi dalykai, žinai, kur ten paklaustum Randolph ar kitų, net nežinotų, kas yra faktas, sostinė. Tai be abejo. Jų pagrindinė motyvacija yra kokia. Pinigai. Pasas yra vertingas. Faktas. Krepšinio rinkoje. Ir tiesiog tu nori parodyti save, sužaist. Tam tikri pinigai, dar viena labai gera proga parodyti save vasarą, nes tu esi free agentsas ir taip toliau. Taip. Ir tavo pasas, tu jau skaitaisi, kai vietinis bosmana, bosman B, visi be abejo. Privalumų labai daug. Aš tai manau, kad iš viso aš nesu, pažiūrėjau, rinktinės krepšinio fanas, nes man patinka ištestinis strateginis procesas viso sezono metu, nuo komandos komplektacijos iki planavimo, kai mes žaisime sezono pabaigoje po 9 ar 10 mėnesių. Tai, bet vis tiek, tai yra reprezentacinis vienetas, reprezentacinis įrankis atstovauti savo šalį ir aš manau, kad turėtų žaisti vietinį krepšinį. Kalbos nėra. Tai aš va dabar įsivaizdavau, kokiu atveju aš sakyčiau, gerai, temkite Evansą, dėkite tos marškinėlius, kaip Žalgiris darė balandžio pirmos pokštą, kur su Kaziu. Žinai, kokiu atveju, atsiminiau dar vieną komandą, kas nėra naturalizavę, nors norėjo prancūzai. Norėjo Embido, bet negavo. Džiaugimas nuo? Ne prancūzų, nu jis miksas ten labai, bet jo tie atsitė prancūzų. Gal turi šaknų. Su labai aš tenisininkas berods, ar dainininkas. Buvo Janikas, na, toks tenisininkas buvo. Jis gal, bet jis tikrai ir ten ir dainininkas, nu žodžiu, ten. Bet tai ten yra šaknų. Spalvingas kaip ir džiokimas. Spalvingas vienybė ir kalba angliškai su labai aiškiai prancūzišku akcentu, tai ten tų šaknų tikrai. Ten viskas gerai buvo. Čia kaip koks, žinai, Tony Parkeris, pavyzdžiui, irgi ten. Tai va įsivaizduokim, serbai ir prancūzai irgi natūralizuoja. Lieka mes vieni. Aš tokiu atveju sakau, okei, jeigu visi tada taip, amin, tada žaidžiam pagal vienodas teisingas. Labai iškreiptų visą peizažą. Visiškai, tada taip išsikreiptų viskas. Nedaug trūkšta, jeigu net serbai ir prancūzai, tada aš palūštų. Aš keičiu nuomonę, imam. Tai va, tikėkime, kad taip neįvyks dar, kažkiek dar liks to. Vėlgi, žiūrėkim, mes dabar iš fanų pusės dabar, aš stoju dabar jau jų pusę, jau Kazį istoriją pamirškim, kaip sako Tautvydas, testinis procesas, testinumas. Pagarba tiems klubams, kurie tą testinumą išlaiko po vasaros. Apie Madridą noriu kalbėti daug, kol tie senukai dar judės. Ten yra toks testinumas, ten nieko daugiau nereikia. Tai va, bet dabar realiai vėl žiūrėkim. Baigėsi sezonas ir Atėnuose Marius liko vienas ir aplink jį aplipdė visą komandą. Ne, nu, come on, žinai, aš pernai švilpiau prieš tą žaidėją, dabar jis atvažiuoja čia, žaidžia už mane. Nu, kažkaip, žinai, taip greit, taip jam tą meilę kažkaip paimti ir suieškoti, žinai, arba dabar pradėt gailėti, pavyzdžiui, mano dušios komanda dabar yra Baskonija. Tadas išvažiuoja, nu va kažkaip manęs va, ta Baskonė va, pradės nebeveš, nebekamint. Monekė dar išvažiuos, viskas. Nebebus meilės Baskoniai. Liks šitie žmonės, aš tą komandą dar labiau gerbsiu, dar labiau mylėsiu, dar labiau užduško kepurę.
sirgsiu. Va. Bet jeigu jie išvažiuos, tada tu kentiesi. O tada aš kentiesiu. Duško, turi taip, taip, tada aš kentiesiu. Vat būtent. Ir vat vėlgi tokia, žinai, iškreipta filosofija gaunasi. Jeigu tau reikia tik pergalių, taip, tada tu susitaikai su tuo, kas tau tą pergalę garantuos. Ok. Bet jeigu tu žiūri truputėlį giliau, žiūri žaidėją, žiūri jo progresą, žiūri jo santykį su komandos draugais, į jo padėtį su vienu treneriu, su kitu treneriu, kažkaip tu nori matyti visą laiką tą žaidėją savo komandai. Ir vat jeigu ta migracija, ta nuolatinė, ir vyksta faktas, mes to nesustabdysim. Tai jeigu prasidės tokia makalinė su rinktinėm, tai visiškai išsikreipsi, man, visiškai. Man labiausiai, kas atsimena iš krepšinio archyvo, buvo Makalebas. Turbūt buvo vienas keturių 2-11. Dar kokteilį gerai, visko 3-11. Europos čempionatas. Jo, iš darinėjo akrobatinius triukus atvažiavęs. Bet jie ir Vilniaus gatvė žino, akrobatinius triukus. Aš įsivaizduoju, buvo Makarovas pagarsėjęs. Ir Samardžiskis, kur žaidė. Pero Antičiaus neįleido į klubą pradžią, tai jis pradėjo skambinti kažkam, tai tada iš antro kartą išleido. Buvo Makalebas, jo legenda, turbūt vienas pirmųjų buvo neutralizuotų krepšį, kuris atnešė tokį didelį efektą. Ir jis sakė neutralizuotų. Naturalizuotų. Atsiprašau, pastovėjai maišau. Naturalizuotų. Pačiau komentaruose kažkas rimtų veidų ten Delfi, žinai, rašinėjo. Naturalizuotų. Neutralizuokime Evansą. Tai čia Eurolygos komandoms reikia neutralizuoti Evansą, ko labai nepavyksta taip, padaryti. Tai aš kažkaip irgi galvoju, žinai, iš kur atsiranda tos kalbos, va, irgi komentarai, nu, žinai, kaip sakoma, butelinių fanų ten komentarai. Tai čia Lietuvos rinktinė jau čia dugnas, jau tai imkim tą Evansą, jau čia nieko nebegalim. Kaip jūs žiūrit šiaip ir Lietuvos rinktinės lygį bendram kontekste, nes aš kažkaip vis kaip su kai kuriais va, kolegom krepšinio ginčios ir nesutinku su jais, kad mes esam kažkur labai pakritę ir labai, mes neturime dalį, taip, faktas yra, kiek čia, 8 metai badosi nuo 15. Bet aš tiesiog viską vedu į tai, kad mes esam labai panašiam lygi, kokiam ir buvom pastarosius, kai ir medalius laimėjom. Kas pasikeitė? Atsirado 4 valstybės, kurių krepšinio žemėlapį buvo, bet jos mūsų nedomindavo, mes jos eidavom keurai. Slovenija, tai tiesiog, ar Slovenijos krepšinio sistema kažkokia stebuklinga tapo? Ne, gimė Luka Dončičius. Luka buvo. Tiesiog gimsta tokie žaidėjai, nu, čia gali neištreniruosi. Tada atsirado Kanada pasaulio čempionatuose surinkus NBA žaidėjus, kurį irgi anksčiau neturėdavo. Vokietija, monsterinė, kur anksčiau būdavo gera, bet mes visada jose veikdavome. Bet buvo Dirkas tada. Taip. 90. Ir Australai. Taip, ir Australai, kur būdavo, va, ten dėl trečios gaudavom, ten su Andrew Geizais, kad ir vėliau, okei, okay, ten Rio, man atrodo, mus ten suplakė stipriai ketvirtfinalį. Bet šiaip Australai tokie būdavo, kur dar žaist. Dabar pažiūri sudėti ir dar pažiūri, kokie jauni tie talentai. Nu, ta Australija irgi gazdino. Tai tiesiog plus 4 komandos tam pasaulio elite, kur mes būdavom Alevos net top 4 pasaulio komanda. Nu, dabar mes top 8 geriausio atveju. Ar mes labai suprastėjom, tiesiog, ar tiesiog daugiau išmoko krepšinį žaisti? Ne, kiti, tiesiog atotrukis gal sumažėjo, aš taip sakyčiau. Tiesiog, tai visi šiais visi laikais moka žaisti krepšinį. Ką kalba futbolo ekspertai, visi moka žaisti futbolą, visi. Ir tu dabar tą informaciją visur gali rasti, tos ir YouTube'iai seminarus ir kitus dalykus, natūraliai kyla ir sporto populiarumas, kyla ir visi tu aukštesnio lygų įgūdžiai skirtingose šalyse ir išmoksta visi žaisti tą krepšinį. Aš nemanau, kad Lietuva mes čia stipriai pakritę ir labai stipriai pakrisim. Nebus tikrai tokio nuosmukio, nes kaip priminėjau prieš tai, labai daug talento turim, labai daug žaidėjų, labai stiprią kultūrą savo genuose, krepšinio, meilės krepšinio ir fanatiškumo šitam sportui. Ir tai daro mūsų unikaliais, vat taip, šitoj vietoj. Vat šitoj vietoj mes esam unikalūs, žinai. Nes su savai žmonėm, kaip yra tai, bet nereikia mums nieko naturalizuoti, nereikia. Nu, turim, apie Dončičių kalbėjom, generacinis talentas. Čia tokia gimsta kartą, taip, daug dėl per šimtą metų. Tai gal mums kažkada gims? Gal jau gimės yra. Gal gims už kokią 10 metų. Gal dabar yra. Kažka, tai sakau, gal jis jau yra. Dabar kažkas susitikinėja, sėdi pasimatėme ir tikėkime, kad taip, bus. Taip. Jis nežino, talentas. Bus, jis dar nežino, kad jisai bus. Tai aišku. Žiūrės va kažkada gal atsisukęs podcastą, kur jau jį minėjom. Nežinau, galim pamėginti gal pagal pozicijas padėliot, to atranka, šiaip atrodo čia už iki olimpinę, čia už jūrų marių, kad čia liko keli mėnesiai, 3 mėnesiai, 3 su biškiu. Tai šiaip labai greit laikas skrenda, ypač krepšinio. Gyvenimas šiaip greit. Gyvenimas greit skrenda. Tai gerai, pagal pozicijas, tai kad Jokubaitis, ne viskas aišku. Lekavičių imam, kad du kairi rankiai. Nu tai ir Kariniauskas dar yra vis tiek. Reikia vieno tokio biškių, tokio, nežinau. Bet jie, žinai, skirtingi, vienas aukštesnis, kitas žemesnis. Čia kalbam ar Jokubaitis su Kariniausku. Ai, su Kariniausku. Kariniauskas jau toksai vis tiek išimtinis žaidėjas, kur gali ir nugarą apžaisti ir matyti virš gynėjų, kadangi yra 2 metrų. Ir Lakers žaidėjus nugarą apžaisti. Tai va, gali jo, postą atsistoti. tai o Lekavičių vis tiek imam, ar neimam? Lekavičius, matai,
labai sunkiai panaudojamas tam tikros situacijos žaidėjas ir matėme, kaip jau Kazys nesimpatizavo jam. Apsigint. Nu, nori gynyboje. Sunku. Nu, Skywalkeris polime, tai mane žavi, jisai kaip susirenka taškus, kaip gerai, su jo kūnu, su jo centimetrais. Tai gerai, du centrai, ten viskas aišku, Sedekerskis aišku. Kas trečias didelis dar? Kas antras, ketvirtas. Trečias didelis Birutis. Laurinas didelis, tada Dimo, kur dedam. Į ketvirtą numerį statom. Ar dedam? Nelabai gal. Mindaugas Kuzminskas sako, aš irgi dar esu. Ar apskritai, ar Doncė apskritai norės trečių bigmenų būti rinktynėje? Manovas sako, aš ketvirtų. Su Gabo vaidmeniu vėlgi, va, tokia situacija. Kažkaip, man atrodo, kaip pernai mes čia žiūrėjom, ką čia imti tą rinktinę, dabar žiūrim. Kiek čia tos kebros susirinkė, dabar visi čia geri tokie. Kuzminskas yra, Tadas yra, čia mes. Butkevičius. Arnas yra, jo. Brazdeikis. Ignas dar tiksliai. Kuriam nėra pats geriausias sezonas. Gal Getraitė, kaip ir minėjai, Dovydą paimtų užduotim. Dovydas Getraitės užduotim. Osvaldas, jeigu dabar pakryto ir pakrės jam gerai, trečias numeris, tai žinai. Nu, ir Mindė, kaip atrodys po traumas, mes nežinome dabar, kaip sugrįžt. Traumo, žinai, dar Bendžius yra irgi su geru metimu, nežaidęs visą sezoną. Jezu, tiek selekcijos. Nu, čia malonus galvos klausimai. Jo, man tai labai dėl trijų didelių žmonių bus įdomu. Dvi vietos garantuotos, aišku, bet vat, kaip, kur Matijūną padėtų. Bet jau, pažiūrėk, Biras, jau po tokio sezono. Jau Bira, kur dabar padėti irgi. Nesustabdomas tas floateris ir visi kiti dalykai. Tas krepšinio įkijo patabulėjo šiortrolė, kaip gerai visas skaito situacijas. Kaip su to flauteriu buvo. Tiesiog vieną treniruotę trinkėris atsikėlė ryte ir žinai, ar jis matė, kad... Būna krepšinio filosofijos, pavyzdžiui. Pas Lauryną Birutį nėra platus pečiai. Jisai, kadangi yra aukštas, siauras toksai, jis ne visada labai užtikrintai gali užsibaigti iš pausto situacijų nugarai krepšį. Tai, pavyzdžiui, pas kitą trenerį yra filosofija, kad gali žaisti paustę, kiek nori, naudoti, kad ir 30 driblingų, tik nesugau kamuolio, išlaikyk savo opcijas atviras ir taip toliau. Pas trinkerį jis to nenori. Jis nori, kad būtų daugiau kamuolio judėjimo, daugiau dinamiškas polimas. Pamatė, sakė, kažkada po treniruotės ar prieš treniruotę, kaip jis tos flauterius mėtų ir sako... Nu, bet rungtynėse jų nemesdavo. Tik kad jis neleisdavo, žaisdavo prie kazį, kad pamatė, sako, bumsėdavo. Kažką. Žiūrėk, tu su tokiais pečiais, tu neapsižaisi tenais tų didžiausių folų ir kitų dalykų pakrūčių, nors tą moka daryt, bet tai nėra pats efektyviausias dalykas. Jis tą flauterį pradėjo, mes jam davė žalią šviesą, aš nežinau dabar, 20-20 pastarasis kelias rungtynės. Tai tiesiog įputė pasitikėjimo savimi ir mes kalbame apie trenerių darbą, kur yra pabražiai derinę ar kitus dalykus, bet vat kai išspaudi tokį dalyką iš krepšininko, kuriam yra 26 metai, mes kalbame apie jį, apie Gedraitį, sezono eigoje, sezono vidury ištraukiu tokių dalykų iš krepšinio. Čia yra tikras genialu. Čia yra tikras treniravimas. Genialu. Mes praeitą podcast'ą su Žilvinu Augustu svarstėm, ar yra dar tokio ūgio centras, kuris meta flauterį. Ne, printezis buvo, bet jis buvo ne centras. Bet toli gražu čia nesulygins, Birutis nu kitų gabaritų. Jo, jo, jis ne centras. Kas dar meta? Gabas šiaip meta tokius. Gabas meta tokius. Gabas yra du aukštesnis už Gabą. Biras 2.16. Tiesiog, bet Gabas centras. Ar yra tokių matmenų metančių flauterį? Aš bandėm sugalvoti, nesugalvojom. Gabas centras, ne, analogų nėra. Gabas vakar calygos. Tai tu įsivaizduokai, jeigu jis dabar short role gerai skaito nusimetimus ir perdavimus, gera kantrybė, tam trumpam įkirtime ties būdų metimo linija. Dabar prie jau turi prieiti, nes jisai meta tą flauterį, jis per treniruotės kiek teko stebėti, kai visi mėto trajekus, ten būna tie metimo konkursai, jis tų dalykų nebemėto, jis mėto savo flauterį. Ir taip greitą flauterį išmeta, jis taip greitai išmeta. Taip, kad... ir dar su dešinė ranka, taip, gali ir su kairė ranka. Ir dar iš aukštai, taip išsimeta greit, kad ten nu, suspėti Biras, neįmanoma. Šiaip, sakau, žiauriai patobulės, šiaip man labai patinka, kaip žaidžia pastarosius porą metų, buvo daug čia kritikos, kai išgrįžo jis. O Braidoro komandos, bet vėl, geras sprendimas, pas Mončio Fernandesą, pas gerą trenerį išvažiavo vieną kūrybiškiausių ACB lygos trenerių, iš kart kokie dividendai jam grįžus į Eurolygą, į Kauno Žalgirį. Ir problemų buvo, ten su koja buvo bėdų ten jam, kiek aš atsimenu, su tėvu dar seniau. Sena istorija, 5 kokie metai atgal, Šiauliuose su tėvu buvom susitikę, ten jis irgi kažką man nusiminęs buvo ten, su vaistais čia žaidžia, čia lyg reikia operuotis, lyg nereikia operuotis, čia laukiam, tempiam agumą, va tokie, va, nu, negeri dalykai buvo ir va, viskas pasimiršo, viskas. Gal Andrėjas su Laurynu naują trendą įves krepšinį, va, centrai mėtantis flauteris, nes kažkaip... Gal. Aš kažkaip manau, Biras, nežinau, ten to kontrakto situacijos tikrai su Žalgiriu, aš manau, kad labiausiai jis tiktų kitais metais Olimpiakos. Į Folas išeina. Folas, žinom, kad vienas geriausiai aikštelę matančių ir perdavimus atliekačių centrų viso Eurolygoj. Biras į tą vietą labai tiktų kol kas, kaip dabar žaidžia. Palei visą tą sudėjimą, pagal visą Barcoko idėją, kaip jisai nori žaisti ir visą tą kamulį ir žmonių idėjimą aikštėje. O Žalgiris ką, nebenorės Biro išsilaikyti? Aš nežinau, čia aš spėjau, kur būtų jau perfect fit,
kur tokioje situacijoje, kur tarkim, nu, pasiūlo tokius pinigus, kur Žalgiris negalėtų mečiai. Nu, įgi situacija, jeigu būtų, nu, gal tada. Iškirpsim dabar šitą, uždėsim graikų titrus, praplatinsim ir tu gausi procentą, jeigu pasirašys gerą kontraktą. O tai pardavinė. Birui, kad tik tai. Tautas ir treneris, ir skautas, ir agentas. Kad tik tai. Ne, ne, agentų nenori. Gerai, pakalbėkime apie mačą su krepšinio šalimi. Artėjant. Tobulėjančio krepšinio šalimi. Turinčia nemažai talentų. Ji nėra krepšinio šalis, pavadinkim, bet krepšinis yra numeris vienas sportas toje šalyje. Taip. Estija. Ne, numeris vienas sportas yra tinklinis. Estija? Nu, aš, mano šaltiniai kitaip teigia. Numeris vienas sportas, man atrodo, yra tinklinis. Esu buvęs vienose rungtynėse tinklinė Estija. Kiek daug žmonių prisirinko, nesu matęs krepšinio rungtynės, tiek žmonių ten buvo kažkokia... Baltijos lygoje, tai turbūt estų klubai ten dominuoja. Turbūt, tinklinio. Tinklinio. Ja, tinklinis. Ne, gal ne populiariausias, bet labai populiari sportas. Matyt, nėra vienos ryškiai atitrūkusios, bet tarp tų populiariausių krepšinis ir žemos sporte, jie ten irgi judantis. Ir Google rašiau ir buvau matęs statistiką, kur tiesiog kur krepšinis yra numeris vienas. Nu, tai ten Libanas, Filipinai, Lietuva, seniai žinoma. Filipinose yra septyni, esu buvęs Filipinose. Filipinose yra septyni kanalai, kurie visą parą rodo krepšinį. Tik septyni kanalai, tik krepšinį visą parą. Žmonės yra išpratėję dėl šito sporto. Neblogai, čia jo, kaip per Go3 beveik. Nežinau, kodėl čia reklamą nemokamą darome. Bet gerai, jo, tai jo. Vat, artėja su krepšinio šalim mačas. Makedonas, vat, sakė, lyg ir jau ten buvo pasigavę normaliai, galėt vos nepasiokavo, bet laimėjo. Nu, tas, nežinau, trejetukas, ketvertukas, čia jų Venė, Kocaras, Kulamaja ir Raisti, bet Sanderis jis traumuotas, ar tiesiog oro lyginis žaidėjas gauna 7 minutės? Jo, viskas gerai. Nuo ko viskas prasidėjo? Dega noru vieni ir kiti, jų Katoil bijoja važiuoti Skopiją, sakė 2000 žiūrovų, salė tokia, nu, 70-tų vos ne, gali įgriūti stogas, tokia salė. Man nepadarė įspūdžio visai. TG Shorts'o nėra. Okay. Estai žinoja važiuodami ten, kad TG Shorts'o nebus Stojanovskiai. Dar vis judantis, kapitonai 36 jau, bet ten yra 7 numeris Rusijai žaidęs krepšininkas ir to pasakysiu Nenadas Dimitrievičius. Taip, MVP tapo praėjusiais metais garažų lygos toj šaly. Jo, traukė vienas ir jam sutraukė rūminį. Ketvirtam kelinį viskas, pasadintas buvo ant suolo. Rungtynių pradžia. Chaosas totalus, baisu, vieni pameta kamuolį, kita pameta kamuolį, treneriai rotuoja penketus, ieško, Raisė, kodėl taip atsitiko, į startą išėjo, antrų bandymų, berods dvi taškymėte, po to dvi atakos, du stogai, bet du tokie stogai Raisti, viskas sugriuvo Raisti ant solo nebėra, nu ir tada tie patys žmonės. Apie Kristianą Kulamę mes žinom, ką jis gali Ispanijai bei irgi žaidžiantis, ką Kocaras gali žinom, bet vat, Kocara labai geras varžovas buvo Atanas Gopas. Mhm. Dar vienas iš Las Palmo centriukas, vat, toks panašus, vos ne biro kūnas, vat, toks vat, tik jis be flauterių. Puikiai žaidžia nugarą, už Kocara aukštesnis, bet lengvesnis, gerai stepautęs su mažai žmonėms sujuda ir polime nugarai krepšį prieš Kocara vieną, tokį kitą, trečią judesiuką, ketvirtą, viskas gerai, nu ir jie ten, sakykim, taip lenktyniavo. Kas daugiau susimes. Bet vėlgi, ir vienam, ir kitam reikia sukurti progas. Tai va, kol vieni kiti nesusikurdavo progo, tai tol to žaidimo buvo chosas, visiškas, palaida bala. Nu ir laužės. Pradžioje makedonai pataikė kelis tritaškius, į pertrauką išėjo su plius septyniais, ir trečio kėlinio pradžioje estų spurtas. Ir žinot, kas patraukė? Martas Rozentalis patraukė ir antram kelinį išėjęs nuo solo patraukė, trečiam patraukė, po to Kulame dar užmetė kelis sunkius labai metimus ir visiškai laisvas iš nuo dviejų kojyčių Simas Sanderis Venė. Jam sukurtos progos. Sanderis pats nieko nesusikūrė. Įstoikės. Su jo kartu žaidėjau. Mano geras draugas. Į kampuką vienas sujudėjo kamuolys, kitas šortrolino Kocaras, Sanderis sumetė, viskas, estai pabėgo, minutė 20. Aš sveikinu estus, viskas, laimėjom gerai ir tada 7-5-3, Dimitrievičius išėjęs su viena koja pabėgti negali, estai grybą pjauna totalų, viskas jau laimėjo. Toila vieną taimautą, kitą taimautą atsilaikė šiaip taip estukai, nusinešė. Bet Sim Sander Venė Estijoje yra kaip Arvidas Sabonis, daug metų yra pripažintas geriausių metų krepšininko, nors dabar rungtyniavo antrąją Ispanijos lygoje. Ne Martinas Miursepas? Martinas Miursepas irgi vienas geriausių, bet dabartiniai kartoj. Ir dar Kangurą reik minėt. Sim Sander Venė yra tikrai žymybė tenais. Mes buvom pas jį vestuvėse Hapsalų saloje.
Ir antrą dieną jau ten visi sėdi, pamasu išsivažinėjo ir žiūrim pro kampą, kažkas ten piškino, fotkino. Tai atvažiavę iš Talino paparacijai. Tai ten reikėjo jiems eiti nuvyti. Tai pa, mums atrodo... Tave pasiuntė jaučiu. Jo. Išvaikyt kaip paratinklės. Tai mums Venė atrodo čia Žalgirį ir taip toliau žaidės, bet esti Eštijui. Tai yra labai, labai didelė figūra, tarp kitko žmogus, aš jį kas kart sutikęs, neįtikėtinai gerai kalba lietuviškai. Mm-hmm. Neįtikėtinai. Aš sakau, Simai, kas kartai sutikęs, vasarą būna dažnai atvažiuoju į Kauną, taip, geriau, kai net kai kurie lietuviai, sakau, negaliu patikėti, kaip tu gerai kalbi lietuviškai, dabar net negyvendamas jau daug metų. Pagarba, Simai. Jis kelių metų atvažiavo į sistemą. Jis atvažiavo 15 metų, jis yra 90-tų. Tai bet tai pabuvo vas ne 10 gal metų. 10 metų gyveno Lietuvoje. 10 metų, jo. Tai kurgi ne. O Martas Rozentalis irgi smagu, kad susitvarkė. Tikrai turėjo prastą reputaciją Estijoje, kaip jaunas krepšininkas turėjo nemažai ką, problemų su užklasinė veikla, požiūriu, profesionalumu ir aš jau nemačiau kelis metus ir patai sujungiu televizorių, blemba, žiūriu, žaidžiu. Susitvarkė. Estijos rinktinė, reiškia, ir, jo, ir gerai smagu, žaidė, gerai pasigynė. Gerai, jo, man patiko, atidirbo dar, kaip reikia. Dar yra vienas Henry Drelis, kuris rungtyniauja Čikagos. Kalbėjau vakar eterį apie jį, jo, jie nėra 2-5, 23, jeigu neklystu, taip. Bet jis dabar G-lygoj ten žaidžia. Jo, bando Chicago, muštis ten. Windy Bulls. Jo, jo, Bullsams priklausydamas, bet žaidžia ten taip, žemai. Jo, Drelio labai trūksta, Kasparas Trejeris yra, bet ne to lygio žaidės visiškai. Apie Sandrį kalbėjom. Kocaras į Gonsuolą yra rezervinis vidurio polėjas Tasas, visiškai nieko iš jo, visiškai nieko praktiškai. Per vidurio polėjo poziciją žaisdami mes didelį bonusą turėsim iš mažų, estai jeigu nepataikys, nieko nebus jiems, visiškai nieko nebus, nereikia jų bijoti. Ką mes iš to mačo galim pasiimti? Ažuolai, proga? Ne, kaip visada, nu, gerinti žaidimą, tobulinti, įsibandyti kažkokios naujas idėjas, naujas situacijas, įsibandyti, tikėkimės ir naujus žaidėjus, nes kažkas, manau, nežais, kas jau žaidė pirmose rungtynėse. Ir, tai jo, Gytis Vardėvičius dar pergalė išsinešti. Jo, būtinai, nes nu, čia tiesioginis mūsų varžovas, čia jau tiek dabar pasiemi, turi 2 iš 2 ir tada ramu iki lapkričio mėnesio to kito lango, jezu, ten ramiai gali jaustis. Estai tai pasiemi auksinę pergalę, estai bus ant bangos, estai bus užsivedę, nes makedonai kalbėjo, jų saitė krepšinio federacijos mums padės, treneris Minis Stojanovskis, nors nu, tikrai jų geriausi laikai jau praeity kažkaip. Vienas be šorco Nenadas nu, neištrauks komandos. Tai ne Luka. Dabar su pagarba jam. Badalonas produktas užaugęs ir susiformavęs Ispanijoje. Jo, bet geras žaidėjas, nieko nesakau, su labai geru metimu, su labai geru stebeku, su geru prasiveržimu, su mentalitetu lyderio savo komandai, bet nu, neištrauks vienas, ne. Ir su šorcu turbūt būtų galbūt sunkiau jiems tiek. Tai, nu, geresnė komanda. Brandesnė gal tokia. Paskutinį kartą Estijoje išvažiavom su Baranka, su Maskoliūnu draugiškose. Gali būti, bet atsimenu. Kada daugiau tikrai Estijoje nežinau. Kai Maskoliūnas buvo atrankoj, prieš atranką turėjom draugišką su Estais. Ir gavo. Gali būti. Jo. Man tu dar, žilo, kaip paminėjai Skopje, paskutinis dalykas, turiu draugą pažįstamą amerikietį, kuris rungtyniavo Skopjai. Mhm. Ir jie ten turi Makedoniją, neklystų kultūrą, ten 7 kartus pasibučiuoti, ten sustikus. Nu, gal hiperbolizuoju, bet... Buvo Skopje, bet šiaip nieks ir sako, nelindo prie mane 7 kartus. Nuvariau kažkada į diskaną, sako, ir ateina ten tas panos, ar ten kažkas susipažinti, sako, 7 kart bučiuotis, vas tokio herpesu per visą. Sako, tu mėnesius pabuvote apie uslidęs į Belgiją. Tai jeigu 7 panos, tai... Trumpai tariant, pem bučkų gauni, ne? Nu, tai nežinau. Septyni padauginį. Reiks pažiūrėti skrydžius tiesiog. Nu ką, pabaigė dar apie Žalgiriuką, pakalbėkim. Aha. Dar čia, kai išleisim sekmanį turbūt šiais podcastas, tai bus 5 dienos likusios, bet vis tiek, aš galvoju, kad artėjo ta 3 rungtynių. Čia. Jo, va, Tautvydas. Čia yra Tautvydo dovana. Ačiū, Tautvydai. Ačiū. Nuo gimimo, Žalgirį. Aš mačiau, sakau, parinkau šitas be rankovių, nes Haris rimti bicai, rimti sportavimai. Žilvai tokia truputį solidesnė. Žinai, aš kai vienišas esu, tai dažnai ranką naudoju. Jo, žilvai truputį solidesnė, tai... Ačiū tau, tai. Tikėkime, mokyklai, sveis. Gerai. Tik kad Vilniui negautum iš kokio, žinai, aikuso kaip Belgrade. Jo, tai vat aš galvoju, kad ta artėjanti 3 rungtynių per kiek čia 3 savaitės serija, nu realiai jinai kritinė ir aš įsivaizduoju, kad jeigu mes iš tų 3 bent 2 nepaimam, tai nu kaip ir teoriškai gal dar bus likę, bet praktiškai kažkaip sunkiai įsivaizduoju. Žinai, kol vilties yra, kol nu, vilties yra, bet... kol galimybė yra su mentalitetu į rungtynės, viskas yra pasiekima. Dabar aišku, nereikia jiems tik tai galvoti apie tą 3 rungtynių Ne, nereikia, serijos, bet aš šitai priekį labai Olimpiakosas, pirmas yra priešininkas su visais savo pliusais ir minusais. Olimpiakosas formitai neblagoja, vat, pasiėmė taurę per paskutinės 5 rungtynės Eurolygoje pralašė tik realui. Tai formitai yra, falas grįžęs irgi užsivedęs, tai... Nu, Žalgiris irgi pasiėmė taurę.
Ir sužaidė rinktinį. Tik ne prieš Panathinaikos žaidė. Nu, bet vis tiek. Nu, bet vis tiek, titulas yra titulas, ne, žaidimas yra nuolat gerinamas. Man labiausiai patinka irgi pastrinkėri, tenka stebė dažnai tą visą procesą. Pagrindinė mintis pas yra, kad neduoti varžovui prisitaikyti. Tai reiškia, pastovi eidama naujų derinių, naujų idėjų per tą savaitę, iki kol daidama iki Eurolygos rungtynių, per LKL rungtynės, kitą kartą tam tikri dalykai yra ir slepiami truputį. Tai man patinka, kad neduoda varžovui prisitaikyti, jau jisai galvoja, vis tiek skautingas rimtas Eurolygoje. O, jau čia tą derinį išgaudėm, čia taip ir bus, ir bum, nukerta kažkoks kampas ir gauna taškus. Mhm. Bet tas krepšinė labai svarbu yra. Tai pateks, ne, Žalgiris? Tikėkimės, kad tu pateks. Tu žinai. Aš tikiu. Tikėkimės. Matant, viską, matant dabar viską, kas vyksta aplinkui. Planas tikrai, patekti, ne? Planas vienareikšmiškai patekti. Faktas, bet jeigu taip nenutiks, tai tikrai nieks, nieks Žalgirį nesmerks. Tikrai nieks, nes jo, atkarpa. Smagiausia yra tiesiog, kai žiūri ir patinka, ką matai. Būtent, o jau ar laimė, būtent, ar nelaimė. Būtent, a, kaip patrauklų žaidimas. Būtent. Rezultatai įspūdingi. Kauno Žalgirio arenai atvažiuoja Šaras, išvažiuoja nuleidęs galvą, nu, klausyk, nuvažiuoja komanda į Belgradą, į pragarą šitą, iš ten išsiveža pergalę. Nu, fantastika. Nu tai va, tikėkime šitą gaidą, kad Žalgirio žaidimas bus patrauklus akiai, o šitas podcastas bus patrauklus jūsų ausiai. Tai ačiū labai Tautvydą, ačiū Žilvinai. Laikinkit, komentuokit, sekit Tautvydą Instagrame. Ramybės. Siūlyčiau Žilino, bet neturė. Ne, ramybės Instagrame. Jūsų namams. Ramybės. Ačiū, ačiū, kad žiūrėjot, mėly bičiuliai. Visa. Cibet, lošimo automatai. Ruletė. Lažybos, stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę.